Žmogus visą turi prasmę gyventi, turėt, ar ne? Beldiesi pas tos žmonės, kurie galvoja, kad tu toks, anoks ir taip toliau. Tai reiškia, su nemažai negatyvų teoriškai turėtum. Jo. Moteriai tai dažnai būna negerai, o vyras sako, man viskas gerai. Nu, ką reiškia gerai? Tai, kad tu grįžti namo ir išgeri kažkiek alaus, kad užsimirštum, ar pabėgi į darbus, išvažiuoji komandiruotės, kad nereikėtų galvoti apie šeimą, tai nėra gerai. Mes labai daug slepiam viduje pas savį. Įvairiom kaukėm. Didžioji transformacija ir vyksta, kada tas kaukės nusijom ir lendam į tuos talčius ten, kur... Kur net patys nelendam. Dar prieš gerus metus buvau labai skeptiškai nusiteikęs prieš... Ne kaip prieš patys tave, bet... Jau aš niekada nebūsiu kaip mano tėvas, kuris lakstė per mergas. Aš ir staiga man kiek ten 20 metai. Atsibandi panašių. Ir aš skiriuosi su savo žmona. Mano paties močiutė man sakė, vaikeli, tu nesupranti, gyvenime viskas eina tik blogyn. Nu, vat. Ir jeigu tai pasako dar vaikui, ir bent jau kas mėnesį tai kartoja. Kas mėnesį, kas dien dažniausiai kartoja. No. Turi pasitikėti žmonėm, pavyzdžiui. Bet klausyjau, kas kaip tai ateina? Aš iki šiol kai kuriom pozicijom žmonių negaliu pasitikėti, nes kaip ir tu prieš tai sakai, visada pats padarai geriau. Čia psichologiškai reikia save nugalėti ir viskas, ar iš tikrųjų taip yra pats visada geriau darai? Kažkokius tai... Man padėjo viena mintis. Šiaip tai aš galvoju, kad priverčia, jeigu užsiberži pakankamai didelius tikslus arba atitinkamus klausimus savo kelti, tai priverčia gyvenimas, neturi kur dėtis. Bet šiaip tai man labai patiko mintis, kad visada yra pakankamas kiekis žmonių, kuris padarys geriau nei tu vienas. Taip. Visada. Bet kur to žmonės surasti? Tai esmė net ne kur tą žmogų, nes jeigu nori surasti vieną, kuris padarytų geriau nei tu, tai... Na, no way, ta prasme, tu niekas taip smarkiai nenorės padaryti to darbo taip gerai kaip tu. Kaip tu, taip. Ir pinigai čia ne prie ko. Ne, niekas, ta prasme, čia nėra šansų. Bet jeigu tu imi komandinį darbą, tai visada yra pakankamas kiekis. Ne žmogus, o kiekis žmonių, kuris padarys geriau negu tu. Ir vat, empowering komandas, nežinau kaip lietuviškai žodį šitai išversti, įgalinti komandas, taip. Dirbti, pasitikint jom. Nu, čia prasideda visiškai kita įgūdžių, rinkinys kitas įgūdžių. Kiek pas tavo dar komandų žmonių? Susirinkime šiandien buvom 1, 2, 3, 4, 5. Kokios pozicijos? Tarpusne, tu taip apibrėži būtent pozicijas, ar jie labiau... Ne visai, kai kurie turi savo pakraipą, bet jie daugelis yra... universalus, nes aš jau, kai ateina žmogus, kur reikės daryti viską, tu turi mokėti viską, nes... Kur ieškai darbuotojų? Aš ieškojau prieš gerą pusmetį šiek tiek daugiau operatorius ir asistento. Aš labai netipiškai ieškau, žinok. Nu, pasakok, nes mano tipinės paieškos nedavė beveik rezultatą. Aš ieškau savo seminaruose. Supratau. Bet aš labai aiškis, aš samdau žmonės pagal vertybės. Pagal tai, ar jų vizija sutampa su maniškė. O skilai? Ir ieškau, kad nu, turėtų skilsus. Ir kartais neturi. Ir kartais labai geras žmogus būna ir aš labai mėgstu su juo dirbti ir labai norėčiau dirbti, bet nedirbu. Nes nu, pabandom ir mes abu suprantam, kad nu, nesigauna, tiesiog nesiklyjuoja. Ir netgi suprantu, kad skilsus išmokinti galiu. Bet, nu, net, pavyzdžiui, aš neturiu pakankamai resursų laiko, nes jeigu aš turiu 3 valandas, reikia darbų 30 valandų. Yra, nu, neįmanoma. Tai ieškau. Klausyk, o kaip seminarų metu tu kažkokį skelbimą papasakoji, kad vakancijos yra prie komandos, nori kažką paimti? Tu esi girdėjęs tą vizualizacijos reikalą, kad vizualizuoji ir atsiranda tavo gyvenime. Taip, nu, pavyzdžiui, aš tokiu būdu esu treneris susiradęs. Aš tokiu būdu, ir būna taip, kad žmonės, nu, pavyzdžiui, dabartinį komunikacijos vadovą, aš esu suradęs taip, kad jisai man parašė ir sako, labas, susitinkam kavos, tavo Facebook'o komunikacijos seks. Okei, okay. Iš karto. Ir žinai, kartais atrodo, tu turėtum atstumti, ką tu čia aiškini, bet aš žinojau pats, kad mano Facebook'o komunikacijos seks, nes aš neturėjau laiko ir aš dariau visiškai buką pušinimą, nes taip. Aš tu tiesiog turėjau laiko uždėti dolerių kažkiek, daugiau nieko, daugiau neturėjau laiko. Ir aš suprantu, kad jis tiesą rašo, ir man patinka, kad jis tiesą rašo. Ir aš susitinku su juo ir sako, aš norėčiau, čia man patinka, ką tu darai, aš norėčiau dirbti. Aš dar nežinau, ar jis man patinka, nes aš su juo nedirbau.
Ir sakau, gerai pabandom, žiūriu, skilsiai geri, viskas tvarkoja, bet sakau, mes nedirbsim tol, kol tu nepraeisi seminarų. Tai yra nu, iš vienos pusės, kad ateina žmonės ir aš leidžiu jiems praeiti seminarus. Ir aš netgi žiūriu, aš kartais norėdamas patestuoti žmogaus norą įsitraukti į veiklą, aš... Lepiu susimokėti? Jo, aš net neleidžiu nemokamai. Ir, ir būna, kad, tarp kitko, Robertas taip ir atėjo. Bet praėjęs seminarą jisai supranta, kas tai per produktas paslauga, tada, kad jisai... Matai, pradžio aš atinu ir sakau, aš vat, noriu, sakau, pakeisti, kaip lietuviai edukuoja save apskritai, kad tie, aš noriu, kad į mokymus ateitų ne tie žmonės, kurie šiaip lankosi mokymus, aš ir jų noriu, viskas tvarkoju, bet aš noriu, kad žmonės, kurie net neįsivizduoja, kad mokymai gali jiems padėti, ateitų į mokymus. Taip. Ir čia yra nu, toks visiškai, nu, jeigu įmam rinką, yra tam tikrai 10% rinkos dalis Lietuvos, kuri vaikšto į mokymus, nu, tarkim, aš net nežinau tiksliai. Abejoju? Jo, aš irgi abejoju. Gyventam kitoje šalyje, okei. Okay. Optimistiškai taip vertinu, bet aš noriu taikytis į 80%, kurie net nėra svarstę. Ir kai aš pradedu sakyti, kad mes galim pakeisti visą tą koncepciją, kad žmonės gali suprasti, kad mokymai gali būti įdomus, jis sako, nu, gerai, fainiai, čia tavo idėjos fainas. Ir tada ateina į mokymus, sako, nu, tikiu savo, kad gali, nes prieš tai tai tiesiog yra žodžiai. Klausyk, bet jeigu tu orientuojasi 80% rinkos, tai reiškia, tu beldiesi pas tuos žmonės, kurie galvoja, kad tu toks, anoks ir taip toliau. Tai reiškia, su nemažai negatyvų teoriškai turėtum. Ja. Kaip kovoji su to? Aš nekovoju. Gerai, kaip sprendžiamas problemas? Aš stengiuosi užmegzti ryšį su jais per įvairius dalykus, per... Žmonės, kurie jiems yra, jiems ir man yra artimi. Tarkim, paimam kokį nors žinomą žmogų, kuris ateina į mokymus, tai jisai... Jam jisai autoritetas? Taip, ir man, ir mes surandam bendrą vardiklį, kad mes turim per ką susikalbėti. Aš, mano visi mokymai paremti mano asmeninę patirtim ir mano asmeninę patirtim, ne vieną asmeninę, nes okay. Turbūt nebūtų labai gerai, jeigu tik asmeninę būtų. Bet tai yra visos metodikos, kurias aš važiuoju, mokausi, aš jas pritaikau ir aš niekada nemokau, kol aš pats neišbandžiau, nes manęs klausia, o kada bus vaikų auklėjimo mokymai? Sakau, po 18 metų. Nes nu, dabar jau po 17 metų ir kažkaip ir mėnesį. Jei kaip pasiseks? Jo, nes nėra prasmės. Nu ką, aš mokinsiu apie vaikų auklėjimą, jeigu aš nieko nežinau. Tai mano noras yra, kad žmonės pamatytų tą tikrovę. Tai kitas bendras vardiklis, kurį aš surandu, yra mano asmeninė istorija. Nes jie žino, kad nu, man sako, irgi taip pat buvo blogai kaip ir tau. Aš esu turėjęs tokiu atveju, kur buvo laida viena per televiziją paleista. Ir joje aš pasakau savo priešistoriją, kaip aš atėjau į mokymus ir iš savo vaikystę. Ir buvo žmogus, kuris atėjo į mokymus, sako, aš pažiūrėjau laidą. Sako, man mokymų tema, nes ten buvo apie pardavimus, sako, nu, nėra labai čia, kad man norėtųsi. Bet, sako, aš taip pat iš ryto einu į šaltą dušą. Man taip pat, man atrodo, matematika jam sekėsi vaikystėj ir dar kažkas. Nu, tokie visiškai atrodo random dalykai, tai yra, nu, tokie atsitiktiniai taip. Sutapo. Ir tai yra bendras vardiklis, sako, nu, tu panašus į mane, aš noriu... Dėl to atėjo. Jo, ir aš sako, aš šiaip skeptikas mokymuose. Ir kaip, ką dabar? Ir, nu, atėjo į mokymus. Bet jis atėjo su skausmu kažkokiu, tai? Tarsi, kažkas jam skaudėjo? Norėjo kažką keisti? Be abejo, kad taip. Aš nemanau, kad ateina į mokymus žmonės, kuriems niekas neskauda, ir net nemanau, kad yra žmonių, yra greičiausiai tik labai labai mažas skaičius žmonių, kuriems, va, aš visiškai laimingas ir man nieko neskauda. Mes labai daug slepiam viduje pas save. Po įvairiom kaukiam. Ir didžioji transformacija ir vyksta, kada tas kaukės nusijom ir lendam į tuos stalčius ten, kur... Ten, kur nenori, kad... Kur net patys nelendam. Tai mokymų, vat, nu, žinai, ir treneristės ta idėja pagrindinė yra, kad lysti ten, kur žmogui pačiam neužtenka jėgų, neužtenka pasiryžimo lysti. Ta pati daro daugelis pagalbos metodų, kad ir kokį ten paimsim, ar imsim meditacijas, ar psichoterapiją, ar dar kažkas realiai vis dėlto, nu, sprendžia tai, ko žmogus... Klausyk, tu labai gerai paminėjai, žinai, kad yra žmonės skeptikai, kurie nenori mokytis, galvoja, kad tai neįdomu, galvoja, kad man jau dabar nereikia, nes aš ten, sakykime, pabaigiau mokyklą aukštą, kažkokią tai mokslo įstaigą ir taip turiu. Klausyk, čia buvo toksai trumpas įvadas, bet žiūriu, kad gerai įsivažiavom. Aš apie tai jau rašiau postą ir dar kartą, žinai, noriu pasakyti ot, visiems ir YouTube, kas žiūrės, nes bus toksai disonansas. Dar prieš gerus metus buvau labai skeptiškai nusiteikęs prieš, ne kaip prieš patys tave, bet
apie tą idėją, kurią jūs darėt, sakykime, su tuo pačiu Žilvinu Butkevičium ir jūs, kada jūs nuvažiavot į Tonį ir po to darėt seminarą apie pardavimus berods. Klausyk, tai dėl to sorry, kelis kartus esu taip negerai, sakykime, atsiliepęs apie visas jūsų veiklą, bet po to supratau, žinai, bandžiau irgi pasikapstyti, kodėl tas vyko. Tai tas vyko turi būti dėl to, kad buvo kažkoks pavydas, kadangi, žinai, tu nuvažiuoji, pasižiūri, sakykime, pasisimi informacijos, jau N laiko to darai ir po to surinki salę. O aš taip toks irgi gražus, protingas ir fainas ir taip negaliu surinkti, žinai, tos salės arba didesnės salės arba norėjusi didesnių, žinai, skaičių, kiek žmonių. Ir po to aš tą supratau ir galvojau, aha, tai piktis kilo, žinai, būtent iš to. Tai aš dabar tą patį suprantu, kodėl žmonės iki šiol, žinai, pyksta, galvoju, kad mokymai yra skirti ten tik tai, sakykim, nevykeliam arba ten tiem, žinai, sektantam kažkur, jiem dar kažkam, žinai. Papasakok savo istoriją, kaip pats priėjai prie tų mokymų ir kas tau skaudėjo, ko dabar pats mokai iš savo patirties. Jo, aš taip galvoju, nu, labai įvairių čia aspektų palėtė, bet gal į visus nesikapstykim. Mano kelionė į mokymus yra netyčinė. Tai nėra taip, kad aš mažai žinojau, kad aš vesiu mokymus. Aš netgi, kai įkūrėm įmonę ir aš turėjau mokinti įmonės darbuotojus, aš kažkurio metu atsimenu, kad pagavau save, galvoju, norėčiau, kad nereikėtų man vesti mokymų, nes tai yra nelengvas darbas, tikrai reikalauja daug energijos, taip. Ne viskas gaunasi, su žmogiškuoju faktorium, kai dirbi visą laiką, ten tu atrodo atiduodi širdį, o ten po to nieks nieko nepadaro, ypač kai ten techniniai mokymai ir darbuotojai yra. Pala, tu pats iš prigimties intravertas ar ekstravertas? Aš manau, kad intravertas. Labiau uždaras. Jo, ir šiaip aš netgi dabartiniam gyvenime labai stengiuosi nedėti etikečių. Nedėti etikečių kitiems, labai sunkiai sekasi ypač kitiems nedėti, bet ypač pastebiu, kai savo dedu etiketės, nes etiketės mus apriboja iš karto. Nes aš intravertas, nu, tai reiškia, aš nebendrauju. Mes visi esam tiesiog iš tam tikro taisyklių rinkinio surinkti dabar, kaip aš suprantu. Mūsų gyvenime tam tikri skaudus įvykiai privedė prie to, kad mes nusprendžiam, kad aš nebendrausiu, nes pavojinga, mane gali įžeisti ar mane gali skaudinti, arba atvirkščiai aš bendrausiu, nes tokiu būdu aš pasiekiu kitus emocinius poreikius, jaučiuosi svarbus, ar ten pripažintas, ar ryšys su žmonėm. Tai yra nu, tiesiog taisyklių rinkinys, kurį mes iš tikrųjų galim keisti ir nu, čia yra turbūt pagrindinė žinutė, su kuria aš vis laikai einu mokymuose. Bet mano paties kelionė link jų priejo prie to, kad aš išgyvenau didžiulę santykių krizę. Aš visą gyvenimą įsivaizdavau, kad kai jau uždirbsiu pinigų, tada jau bus gerai. Tada aš būsiu laimingas, tada man jau ir santykiai klostysis. Nu, nes dabar tai sunku yra, nes čia mes pasibykstam, tai čia atostogų negalim išvažiuoti pailsėti, tai mes pavargę, tai dar kažkas. Gyvenimas parodė visiškai priešingai, kad kai aš jau galų gale pradėjau uždirbti tiek, kad aš jaučiuosi finansiškai saugus, kad žinau, kad kitą mėnesį bus už ką nuomą susimokėti ir panašiai, tai tik tai pradėjo blogėti santykiai, negerėti. Kodėl? Netinkamai išnaudodavo pinigus? Nes ne pinigai laimę sukuria. Nu, labai banaliai skamba, bet nu, tikrai ne pinigai laimę sukuria. Taip, tikrai patogiau yra gyventi su pinigais. Niekada to neneigiau ir aš nemėgstu tų kraštutinumų, kad jeigu tu esi tobulėjantis ar ten dvasiniu keliu einantis, tai reikia atsisakyti materialaus gyvenimo, nes jeigu mes mums nereikėtų materialaus gyvenimo, mano galva, nereikėtų turbūt žemė gyventi, nes nu žemė yra materialus pasaulis. Taip. Ir materialus, ir tas kitas, ir ne, kad ir kaip jį vardintų kiekvienas turėdamas savo tikėjimą. Bet tiesiog, kai tu esi nepasiekęs tam tikrų dalykų gyvenime, tai ir jautiesi nelaimingas, tai viskas yra gerai, nes atrodo, aš pasieksiu ir tada būsiu laimingas. Taip. Tai yra vilties, nu, tokia viltim paremtas gyvenimas, kad, vat, nu, lūkesčiais tokiais. Taip, kad uždirbsiu 10 tūkstančių į mėnesį, būsiu laimingas. Nu, pradžioj, žiūrėk, baigsiu mokyklą, jau studentas būsiu, jau tada jau bus gerai. Taip, nėra tada gerai. Jau, gausiu darbą, va, jau tada bus gerai. Nu, palauk, karjeras pasieksiu, vaikų turėsiu. Nu, čia iš vis turbūt didžiausias mitas, kad, vat, jeigu jau vaikų susilauksim, jau tada jau šeimoje bus geriau. Visa tai, nu, tie yra tie vadinami pakelės akmenys, žinai, milestone'ai, vadinami, turi ėjimas nuo taško iki taško, bet mes procese turim būti laimingi. Ir kai tu pasieki tam tikrą jau vat, savo užsibrėžtą lyg ir svajonę, nu, kad ir kaip ją ten pavadinsim, ir būni nelaimingas, va tada jau tau būna blogai. Nes tada tu supranti, kad tai negelbėja, kad nu, ne tame buvo. Ir mes dažnai norim dalykų, kurie nedarys mūsų laimingų. O dalykų, kurių mums reikia, kurie iš tikrųjų padaryti laimingais, mes nenorim, nes apie tai negalvojam, nes mes nelendam į tos stalčius, kur skauda ir kur iš tikrųjų yra dalykų, kurių mums reikia.
Bet dėl ko, mums, dėl ko mes norim? Naujesnio automobilio, didesnio būto, dar kažko, dėl visuomenės įperštų kažkokių tai normų, standartų, noro išsiskirti, Tu ir aš dominuot. Dėl skirtingų dalykų norim. Aš, ta prasme, aš nesigilinau, gali būti, kad ir dėl tų pačių. Nu taip, bet teoriškai kiekvienas žmogus nori būti laimingas. Jis siekia laimės per automobilį, laikrodį, namą, žmoną, atostogas. Bet ne visi taip siekia. Kiti, čia yra tiesiog taisyklių rinkinys, kuris susirenka per mūsų gyvenimą. Ir jeigu mes labai banaliai čia, mes labai giliai gal neturim tiek laiko kapstytis, nes reikėtų labai individualų atvejį kiekvieną imti, bet jeigu žmogus matė savo aplinkoj, kad tėvai buvo verslininkai, tai ko jis sieks? Sieks būti verslininku, nes jis galvoja, kad tokiu būdu aš galų gale pabūsiu. Arba visiškai priešingai, jūs matė savo tėvus verslininkus, kurie visą laiką pjovėsi tarpusavį, jis gali sakyti, verslas yra visiškai ne man ir aš eisiu, pavyzdžiui, meno keliu tam, kad gautų galų gale dėmesio iš tėvų. Ir atrodo, kad jis eina meno keliu, nes menas yra jo kelias. Kartais būna, bet nu, esmė, kad gali būti, kad jis eina meno keliu tik tam, kad prieštrautų tėvams. Kad, tai daug psichologinių, šiaip nėra labai taip sudėtinga, kaip pradėti. Psichologija yra mano didžioji aistra. Nes aš, kai reikia save apibūdinti, aš taip dažnai apibūdinu, kad aš esu verslininkas, bet mano didžioji aistra, tai aš tokio asmeninio augimo treneris esu, nes psichologija, aš nesu baigęs nei vienu mokslu. Tai dabar iš karto tikėti, nevykėlis. Kas toks, kad gali mokyti? Jo, ir aš dar mokau kitus. Taip, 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 taip. Ir aš mėgstu sakyti savo mokymas, nes netikėkit, ką aš sakau, jūs pabandykit. Nes nėra prasmės tikėti to, ką aš sakau. Tai, kad jūs tikėsit, nieko nekeičia, jeigu žmonės realiai pabando. Nu taip, suprantate, aš, pavyzdžiui, per savo susitikimus kažkokius arba seminarus irgi duodu kažko praktiško. Sakau, iš karto daryk tą, tą ir aną. Nes perklausyti kažkokių tai motivuojančių seminarų, nu tiesiog uimas, ta prasme, nemokamų, mokamų, brangių, pigių. Internete, YouTube visur yra pilna. Bet kas iš to ateina, žinai, a, užsiveda. Rytoj jau, a, ir poryt viskas viso gero, žinai. Žinai, kiekvienam įvairių dalykų trūksta, bet nu, kaip aš sakiau, ta mano aistra yra psichologija ir kai pradedi lysti psichologiją, ir aš neatsakiau, kad aš savo gyvenimą pasibaigsiu mokslus, bet tai bus psichologija, o ne ekonomika, draudimo matematika ar teisė, kurios aš studijavau kažkada. Nes visą tai tiesiog man nepatiko. Ir psichologiškai žiūrint į žmogų, kartais jam trūksta tik tai to motivacinio vat, momento tokio ir jis išgirsta tą patį ten kokį nors motivatorių Facebook'e ir jis pastumėja jį išeiti iš darbo, pradėti keisti gyvenimą link to, ko jis nori. Nes jeigu, nu, tu irgi, žinau, kad savyje užsiemi. Bet procentaliai čia kiek? Nu, 1%. Visiems kitiems yra vadinami tie motivacijos narkomanai, dženkis. Kurie pastoviai turi kiekvieną dieną pamatyti tą kažkokį tai postą arba video, nes kitaip jie net iš lovos nenori atsikelti. Yra tokių. Yra ir tų, kurie pripranta prie taip. Tos išorinės motivacijos, kad juos ten stumia į priekį. Žinai, kažkada vienas toksai Lietuvos lektorius, koučeris, jisai darė rašę straipsnį. Aš nežinau, ar jis tyrimą darė, iš tikrųjų rašė straipsnį. Ir skaičius gali suklysti, ar 13 ar 17%, bet jis rašė, kad motivaciniai seminarai neveikia. Nes statistiškai po jų tik tai berods 13 ar 17% pažymėjo, kad motivacinis seminaras turėjo reikšmingos įtakos praėjus metams po seminaro ir panašiai. Bet pusik, tai yra didžiulis skaičiai. Taip, bet būtent, tai jeigu aš pavadimą pakeičiau, kad motivaciniai seminarai veikia, nes net 13%. Tai aš skaičius galiu sumaišyti, ten buvo, man atrodo, 8%, kad turėjo ryškį įtaką, dar plus 5 ar kažkas tokio. Bet pati esmė, kad nu, man atrodo, tai yra daug, nes jeigu ten, vien jau jeigu 10% žmonių, atėjo 100 žmonių, 10% pakeičia savo gyvenimą, aš realiai jaučiu prasme darydamas seminarą, jeigu vienas žmogus iš tų 300 atėjusių pakeis savo gyvenimą. O pakeičia tikrai ne vienas. Bet aš lygiai taip pat domėjausi ir visą metodiką, kodėl veikia seminarai ir neveikia, pagrindę per save. Nes daugelis dalykų, kuriuos aš mokiausi, man neveikia. Ir aš netaikydavau, o po to žiūriu kitą nuvažiuoju į mokymus ir veikia. Kodėl aš tą patį Tony Robbinsą, jo advokatas esu Lietuvoje ir jo mokymus. Dėl kad mokymai esmė nežiniose. Mes esam išmokinti nuo pat vaikystės, kad mokykloje mums kiša žinias. Techninis. Nu, tai yra, mums reikia atrodo informacijos ir tada mes jau kažką pakeisim. Taip. Informacija nėra jėga, informacija yra tik potencialija. Jeigu reikia jos žinoti, kaip pritaikyti. Jo, ir tas pritaikymas, jisai pereina į mūsų kitus centrus. Tai yra, tai turi susisieti su mūsų emocijom,
Mes turim norėti tą daryti ir tai galų gale turi pereiti mūsų motoriką, mūsų judesius, tai turi tapti mūsų ritualais elementariais, kur mes nemastydami, kaip mes atsikeliam, mes negalvojam valysios dantis ar ne. Nu, tikiuosi, kad negalvojam. Taip. Mes einam ir valomės dantis, tai visa tai turi pereiti per visus tuos dalykus, tai rezultate, reiškia, mokymai turėtų pateikti informacijos kiekį labai nedidelį, labai mažom porcijom, labai tikslingom, bet kad ta informacija susisietų su emocijom, tai yra nesipriešintų su mūsų vidiniais konfliktais, išspręstos vidinius konfliktus, kad ta informacija tikrai būtų taikoma. Taip. Ir šalia to įdiegti tam tikrus ritualus mūsų gyvenime, nu, aišku, čia jau ne lektoriaus užduotis, žmogus pats keičia savo gyvenimą, aš neturiu galių pakeisti nei vieno žmogus gyvenimą, kad ir kaip ten žmonės parašo, esmė, tai jie patys keičia, bet duoti įrankius, kad jie galėtų tuos visus dalykus įsidiegti savo gyvenimą į motoriką, į kasdienybę, nu, bet tada viskas įsivažiuoja. Nes aš kaip pažiūriu į dalykus, kurie pakeitė mano gyvenimą, nu, tokis, va, žinai, kur būna lūžio taškai. Taip. Tai jie nėra kažkokie labai didžiulis žinojimas, tai būna kokia nors viena žinutė. Papasakok apie įsimintiniausią lūžio tašką. Tai įsimintiniausias ir buvo, kada aš, va, nebebuvau laimingas savo santykiuose. Bet tu vienas, ar, nu, pora, aišku, kad buvo. Kaip manai? Ar būna taip, kad vienas būtų turbūt, nelaimingas, o kitas laimingas? Labai? Vienas turbūt slepia, kitas labiau rodo. Jo. Būna ir tokie atvejai. Dažniausiai bus, jie gali abu ekspresyviai rodyti, gali abu slėpti, gali vienas rodyti, kitas slėpti, bet jeigu vienas yra tragiškai nelaimingas, tai kitas tikrai nebus džiugančiai laimingas. Nu, čia kaip ir nelaimingas žmogus negali padaryti laimingų žmogų. Nu, tai čia neįmanoma. Kartais sako, va, ten, ypač kai moteris vyrai bendrauja, moteriai tam dažnai būna negerai, o vyras sako, o man viskas gerai. Nu, ką reiškia gerai? Tai, kad tu grįžti namo ir išgeri kažkiek alaus, kad užsimirštum, ar pabėgi į darbus, išvažiuoji į komandiruotės, kad nereikėtų galvoti apie šeimą, tai nėra gerai. Dažniausiai, kai ateina į coachingą žmonės, pas mane ateina, sako, aš darbe noriu pasiekti visą laiką, iki šiol dar nesu turėjęs iš atvejo, kad mes neprieitumėm prie asmeninių santykių. Gerai, o jeigu santykių nėra asmeninių? Tai dar blogiau. Tai, nu, tai čia yra, ta prasme, ar yra ir jie yra įdingi, ar jų nėra, tai yra, nu, dažniausiai vis tiek mes grįžtam prie santykio su tėčiu, su mama, iš vis, nu, ta prasme, grįžimas jau ten tolyn atgal. Ir mano atveju buvo lygiai tas pats. Aš tiesiog pasidariau nelaimingas, pradėjau pastebėti, kad esu nelaimingas, nepasidariau. Visą laiką aš buvau nelaimingas santykiuose, tiesiog visą tai glaistėsi, atrodo, nu va, čia pasieksiu, čia. Mes jį pabėgam dažnai nuo santykio, mes pabėgam į Facebooką tą patį telefone. Aš net prisimenu, kaip aš sakydavau, toks lyg buvo prabudimas mano gyvenime, kur draugams, taigi mes sėdim va, su Dovilė mano žmona, ir sakau, aš net va, pietaudamas neturiu apie ką kalbėti, mes į telefonus įlendama buvo. Nu, koks čia santykis atrodo? Mes čia pragyvenam beveik 5 metus santuokai, 7 metus kartu ir kas čia? Bet čia, nu, čia buvo mano istorija, kurią aš pasakau. Tai. Ir tada pradedi aplinkui pastebėti kitas moteris, pradeda viskas atrodo, o jeigu aš būčiau laimingas, o jeigu aš galėčiau būti. Ir dar mūsų visuomenė yra, tiksliau, visa medija yra įkimšus mums į galvą idėją, kad santykiai turi va taip pasikeisti. Nes jeigu pažiūrėsi filmus, tai filmuose būna blogai ir pyst ir viskas gerai. Nu, tai tai parašo, po 6 mėnesių arba ten, po 2 metų. Nu, bet esmė tai, kad dažniausiai net nerašo, dažniausiai tai atsiranda tinkamas arba tinkama ir jau viskas pasidaro gerai. Nu, tai nėra tiesa. Viskas... Nu, jie niekada neparodo to darbo, ta prasme, kuris yra. Tai yra progresas, tai žinai, aš gal nemėgstu vadinti darbu, nes darbas skamba kaip kažkas labai sunkaus, tai nėra tiek sunku, bet tai yra progresas per tam tikrą laiką. Ir aš pastebėjęs visą tą situaciją, kas yra pas mus, pasielgiau labai drastiškai, aš padėjau prašymą skyryboms, aš išsikraušiau iš namų ir tai nebuvo kivirčas toks, kad čia tiesiog susipykstam. Tai buvo skyrybos su visa bjaurastim, kokia gali būti, nes iškyla visos emocinės žaizdos, tada atsiranda nesaugumo jausmas moteriai, galų galia man pats identitetas pradės lysti iš pokojų, nes ir tada aš pagavau save, tada aš pagavau. Mano šeima yra išsiskyrus. Supratau. Ir aš sakiau, aš niekada nebūsiu kaip mano tėvas, kuris lakstė per mergas. Aš ir staiga man kiek ten 20 metai. Atsibandi panašių į tėvą. Ir aš skiriuosi su savo žmona. Ir eina ten kelias. Ir sukasi, gerai, aš santykiuose nenorėjau būti neištikimas ir aš dėl to noriu čia skirtis, bet nu, ko tai skiriasi labai stipriai. Ir galvoju, kada, jeigu ne dabar, aš pradėsiu domėti santykiais, nes aš visą laiką, kur važiuodavau į mokymus, tai važiuodavau į verslo mokymus. Ir pradžiai žmogus vienintelis, kuris žinojau, turėjo geros įtakos mano darbiniams rezultatams, buvo Tony Robbinsas, nes aš turėjau jo visokių audio knygų perklausęs, buvau ten labai nedideliuose mokymuose buvęs ir aš persisinčiau į Ultimate Relationship programą.
O tuo tarpu, tu ką veiki gyvenime? Ta prasme, kaip uždirbdavai? Verslas. M-Capital buvo mūsų pagrindinis verslas. Mano, jo, tada buvo. Aš buvau ten daug kas. Aš buvau akcininkas, vadovas tuo metu ir konsultantas pats. Ir tai buvo pagrindinis pajamų šaltinis. Ir galų galia jis pradėjo atsipirkti. Tai yra, galų galia mums reikėjo nebeinvestuoti, mes pradėjom gauti gražą. Ir aš galų galia pradėjau lyg ir gyventi ir suprantu, kad laimės tai nesuteikė. Nu va, ir tada pasisiunčiu programą ir pradėjau žiūrėti, kaip ten viskas fainiai vyksta. Papasakoja jisai, kad va taip turėtų santykiai klostytis. Ir žinai, va, būtent tada aš supratau, teorija nieko nekeičia. Ten trys kompaktai teorijos, kaip turi būti santykis. Klausau ir galvoju, nu va, jinai tą ne taip darė, jinai tą ne taip darė. Nu, aš čia irgi gal ne visai gerai dariau. Bet po to, kai aš pradėjau žiūrėti, buvo šešios intervencijos vadinamos, tokios konsultacijos gyvai, vidury seminaro, kur atsistoja žmonės, kurie nori skirtis ir jisai pradėjo išnekėtis. Ir po poros ten 3 valandų intervencijos, tie žmonės, kurie ką tik buvo ant skrybų slenkščio stovė, apsikabinę, verkė ir laimingi yra. Ir juos filmuoja po 2 metų, jie vis dar kartu ir laimingi. Nu ir aš kritikas. Aš galvoju, nu, tarpsi, aš pats labai analitiško proto, aš nepasitikiu iš karto, aš sakau, nu gerai, čia paėmė tokius atvejus, kurie pasisekė, nu ir idėja. Nu, viskas gerai, nu bent jau pasisekė tie atvejai. Nes akivaizdu, kad tikros istorijos, kad ten nėra jos kažkokios sufeikintos. Bet vienas dalykas labai stipriai mane užkabino tuose visuose intervencijose, kad visą laiką lysdavo į modelį, kurį tu esi matęs savo gyvenime. Ir aš galvoju, mano tėvai yra išsiskyrę. Dovilės tėvai yra išsiskyrę. Mes nesam matę nei vienas, kaip atrodo laimingi santykiai. Mes negalim konstruoti iš tų detalių, kurių mes net neturim savo gyvenime. Nėra šansų išrasti dviračio, aš nežinau, ar įmanome. Kol kas nežinau, jeigu mes nesam matę, nes modeliai aplink mus esantys formuoja. Ir aš tada ieškojau, gal seneliai turėjo gerą modelį. Jie nebuvo išsiskyrę, bet nedaug dievė tokių santykių. Ne. Nu, ta prasme, realybė. Ir aš mokymuose, kai pradu klausti, aš matau, kad nu, ypač kai nuo širdžių auditorija būna, tai didžioji dalis žmonių pakelia rankas, kad aš nenorėčiau tokių santykių, kaip buvo mano šeimoje. Bet kodėl? Klausyk, laikai buvo kitokie. Ir dabar tas pats, žinai, per visą tą krizę, po to galų gale, kai mes pradėjom po visų tų vat, perklausius tos mokymus, ką aš supratau, kad tiesiog elementariai aš neturėjau net įmanomo scenarijaus, kad pasisektų man santykį, nes aš neturėjau modelio ir aš pradėjau ieškoti to modelio. Ir tada mes išvažiavom į mokymus Date with Destiny, kur filmuotos tos intervencijos yra. Ir aš ten supratau dalykus, kuriuos aš klaidingai dariau, kurie yra... Nėra lietuviško išsireiškimo, counterintuitive yra, tai yra priešingi intuicijai mūsų, nes mes mums atrodo, kad va taip pasielgsiu, tai jau bus labai gerai, žinai, bet nesigaunant, santykiuose, pavyzdžiui, vyrės dažnai sako, kad aš viską dėl moters padarau, stengiuosi ir tą nupirku, bet jeigu tu stengiasi viską daryti dėl moters ir jinai jaučia, kad jin gali tavim manipuliuoti, negali tavim pasitikėti. Ir tai yra labai giliai paslėptai, gali sąmoningai to nesupras, bet jeigu jinai gali tavi manipuliuoti, reiškia, jinai ir kitos gali tavi manipuliuoti. Ir tai yra tiesa. Ir tai, aš bent jau mano atveju buvo tiesa. Dovilė lengvai galėjo mani manipuliuoti. Aš tapdau toks, kokio jinai nori. Okay. Bet nu, tai reiškia, kad aš tampu kuo mazgoti. Ir čia neina kalba apie, žinai, aš pasakysiu, kaip turi būti, žinai. Eina kalba apie tai, kad, žinai, aš noriu įtikti, aš nuperku naujus batus ir tada neturim pinigų atostogų, ir sako, aš noriu atostogų ir tada taigi aš tau batus nuperku ir tada jau plyšta viskas. O iš tikrųjų, tai aš, nu, kaip vyras būdamas, galėčiau pamatyti, kad nu, turėtų būti paskaičiuota visokie tokie dalykai. Ir rezultate manim galėjo manipuliuoti ir kitos moteris ir aš tą supratau tik po to, jau eidamas ir psichoterapiją, ko aš tik nejau tada. Mes ėjome ir į poros psichoterapiją, ir į asmenę psichoterapiją jau, ir ieškojau atsakymų pas save, kaip viskas vyksta, kodėl aš ilgiausi būtent taip, o ne kitaip. Pas psichoterapeutą, pas psichologą nieko nedavė absoliučiai tie vizitai? Davė. Bet nesutvarkė? Žinai, aš ėjau per daug dalykų ir tada, kai viską praeini, sako, tai vat kuris čia buvo tas? Iš kur aš žinau? Aš pradėjau daug dalykų daryti, kurių aš gyvenime nedariau. Aš galiu išvardinti, kur aš buvau ir kas keitės. Pirmas dalykas, ką aš dariau, tai aš parsisiunčiau tą programą. Gal ne pirmas, gal antras dalykas. Dar vienas dalykas, aš buvau autentiškos lyderystės tokiose mokymuose pas Remigijų Savicką. Tenais aš supratau, kad aš visą gyvenimą esu užslėpęs savo tamsėje pusę. Aš visą laiką buvau labai geras vaikas, berniukas geras. Tada aš pradėjau ieškoti ir pradėjau sportuoti Krav Maga, kas yra vienas brutaliausių sportų, kokią žinau.
Ir aš susiradau, nu, sakyčiau, netyčia, bet nu, likimas tai dažniausiai priveda, trenerį, kuris yra pats kariškis, kuris mane treniravo taip, kaip treniruoja kariškis, nes jis yra pats Izraelio kariškis ir treniruoja specpajėgas. Tenais mane laužė per mane, kai ateidavo ir sakydavo, trenk man, ir aš sakau, aš negaliu, ir mane išerzindavo, realiai, fiziškai netgi mes vos nemuždavomės, iki tol, kol aš galėdavau jam trenkti. Kad... Ir šitą dalyką praėjau, ir kuris man kaip grandinė reakcija darbe leido, veiklo leido žymiai drąsesnius sprendimus priminėti, negaliu sakyti, kad tai nebuvo veiksminga. Važiavom, skridom į Date with Destiny su Daviliam, ėjom į grupinę, tai yra poros psichoterapiją, lankiau asmeninę psichoterapiją. Ir nu, va čia yra toks sukoncentruotas veiksmų kiekis link to, kad aš spręšiau santykius. Tuo metu labai stipriai atsiribuojam nuo visų draugų, nuo artimųjų, nes tiesiog tą klausimą sprendėm, žinai. Bet aš prisimenu lūžio taškus tokius, kur vat, supranti vat, momentus. Ir tie momentai nėra kažkokie labai didelis kiekis žinių. Tai yra, kada vat, tas lūžio taškas, kada supranti, kad tu turi tą tamsiąją pusę ir, pavyzdžiui, tu iš tikrųjų nori trenkti kartais tik tai tie, kad yra to gero berniuko kaukio. Taip. Ir tas trenkti nebūtinai fiziškai, tai kartais nu, tiesiog priims sprendimą, koks ne visiems patiks, o noras visiems įtikti yra. Ir taip akimirką supranti, kad tu visą gyvenimą norėjai visiems įtikti. Ir kiek čia tėra žinių? Čia yra vienas sakinys. Čia suvokimo reikalas tiesiog. Ir jis akiai pradeda kaip grandinė reakcija keisti viską aplinkui. Ir dėl to, kai vat, žiūrim į mokymus, tai aš ne prieš informaciją. Informacija reikalinga, reikalingi įgūdžiai, žinios, daug dalykų reikalingi, kad mes padarytume, kad šiandien versluose, bet dalykai, kurie mus stabdo, tai ne informacijos trūkumas šiais laikais. Jau ko netrūksta mums, tai informacijos. Kaip tik sakyčiau, reikia ribota, ne? Nes informacinis laukas... Jo, reikia rinktis, kas yra artima tau, ko iš tiesų tu nori, bet mūsų aplinka mus formuoja ir dėl to, kaip sakiau, mes modeliuojam, ką mes matėm vaikystėje, net jeigu mes nekenčiam to, ką mes matėm, mes vis tiek pradedam modeliuoti, kaip aš nekenčiau savo tėčio elgius ir vis tiek pradėjau tą patį daryti. Bet kodėl? Todėl, kad mes tik tai esam matę. Nu, tai įsivaizduok, aš tai tokį pavyzdį, žinai, paimu, įsivaizduok, tu ateini į Lego karalystę ir nu, tu esi apribotas tam tikruose kambariuose. Ir tam tikruose kambariuose tu matai tik tam tikros spalvos kaladėlės. Ir tarkim, jos yra juodos, baltos, pilkos ir viskas. Ir tu po kažkiek laiko, net jeigu tave įleidžia į kitus kambarius, nu, tu matai, bet ten yra svetimos kaladėlės, jos nėra tavo. Yra tyrimas darytas su katėm, aš nu, gal nesistengsiu pasakyti, žmonės visiškai vienodai, kaip katės yra, bet dalis kačių buvo auginama visiškai vertikalioje aplinkoje, tai yra visos kliūtis buvo nu, tokios. Taip. Kita dalis kačių buvo auginamas visiškai horizontalioje aplinkoje, tai yra visas kliūčių išvengimas turėjo būti toks, o tenais buvo toks. Ir po to apkeitė tas katės. Tos, kurios užaugo vertikalioje aplinkoje, jos nesugeba įveikti horizontalių kliūčių. Jos eina ir krenta nuo kliūčių arba trenkiasi. Tos, kurios čia užaugo, jos nesugeba šitų įveikti. Iš vis atrofuojasi. Žmogus gal yra tokia būtybė, kuri sugeba po to išsivystyti, net jeigu kažkas atrofavęs yra. Bet atrofuojasi tam tikri įgūdžiai matyti dalykus, kaip jie atrodo. Ir jeigu mes matėm visą gyvenimą tam tikros spalvos detales, mes po to iš jų konstruojam, nes jos yra artimas. Ten skauda, bet bent jau žinom, kaip skauda. Ten nežinom, kas bus. Klausyk, tada, kada tu nusprendėjai išsaugoti savo santykius, o ne, sakykime, išsiskirti iki galo ir eiti pas kitas moteris, jeigu galima taip išsireikšti. Labai dažnas klausimas, žinok, ir man atrodo, kad žmonėje turbūt niekada ir negaus atsakymų į šį klausimą, bet man tiesiog įdomi tavo nuomonė. Tavo manimų vyras yra poligaminė arba monogaminė būtybė? Mano galva vyras ir apskritai žmogus gali nuspręsti. Jis vienintelė turi būtybė gamtoje, kuri gali nuspręsti. Nes jeigu mes gyvensim visiškai pagal instinktus, taip. Tai mes nu, turim gyventi gamtoje, mes turim misti gamtoje ir mes turim priimti tada ir tą likimą, kuris yra toks, kad jeigu jau aš gyvenu gamtoje ir nu, patekau į meškos glėbį, tai nu, meška nugalės mane, nes aš nu, greičiausiai neturiu jėgų apsiginti. Nu, ar ten imkim, taip, nemeška, bet okei, okay, tais laikais, tai mes tada buvo poligaminiai ar monogaminiai? Jeigu imsim, aš žinai, nu, aš ne mokslininkas, nežinau, turbūt buvom poligaminiai kažkada. Nes mūsų tikslas teoriškai, daugintis ir kuo daugiau nu, palikti palikuonį. Bet matai, jeigu žmogaus laimė, mes kartais esam nusipirkę idėją, kad žmogaus laimė susideda iš dirgiklių. Nu, tai yra, kad vat, aš uždirbsiu daugiau pinigų, galėsiu daugiau sekso gauti, daugiau garbės, daugiau šlovės, daugiau ir vat, tie dirgikliai. Dominuosiu. Bet tie, kas yra gavę tų dirgiklių, jie supranta, kad tame laimės nėra.
yra momentinis džiaugsmas, taip, tikrai nusiperki naują mašiną, nugi džiugina. Taip. Bet kiek laiko? Nu, labai greitai praeina tas. Labai. Gauni šlovės, ten parašo straipsnį kokį nors pirmą kartą. Pirmą kartą peržiūrėjo tavo, kiek daugiausiai yra peržiūrėjo? 106, ne? Peržiūrėjo, nu, kiek smagu buvo. Smagu. Labai. Bet ir praeina po to. Bet būna atvirkščiai žmonės užsikabina ir, sakykime, uždirba milijonus, milijardus ir tas pats Trumpas, ne? Ir žiūrėk, ir tada eina tolyn. Ir vat, man labai patinka, aš žiūrėjau visokių Trumpo analizių. Ne tų, žinai, trolinimų ten Trumpo, bet apskritai. Kad labai daug nesaugumo matosi jo vidinio, ta prasme, nes tai, kaip jisai elgiasi, tas agresyvumas į komunikaciją tokia labai kraštutinė į vieną arba į kitą pusę, tai yra nesaugumo požymis dažnai būna. Bet tai nėra mano žodžiai, aš nesu ekspertas, žinai, jokio būtų. Tai reiškia, kad jisai vis vien kažkam kažką bando ir nori įrodyti. Taip. O bandymas įrodyti, tai yra kelias, kuris, nu, bet, žiūrėk, jeigu tu pasiekiai tam tikrą ribą, Ir gavai tą džiugesio kiekį, 106 tūkstančių. Nu, kitą kartą, kai gausi 120 tūkstančių, ne visų jau taip gerai. Kaifas, taip. Jau reikia 108 tūkstančių, po to 200 tūkstančių, po to milijoną, po to 2 milijonų, po to... Ir bet džiugesys, kuo toliau pasieki, tuo trumpėja. Nėra taip, kad jis ilgėja, kad pasiekiau dar daugiau, nes... Nu, algis... Nu, imkim mašinas. Pirmą kartą aš norėjau tiesiog mašinas. Kai aš gavau pirmą mašiną, aš džiaugiausi ilgiau pirmą kriošeną. Taip. Nei dabar nauja mašina nusipirkta. Taip. Ir dabar nusipirksiu dar naujasnę mašiną, vat, einant čia šnekėjom, kad vat, renkiesi, nes netelpa, kur nuvažiuoju, iš vis nebedžiugina. Atsėdi tą naują mašiną, nu ką aš žinau, kas ten yra. Nu tas pats viskas. Kaip gauti tuos stabdžius? Ar reikia tų stabdžių? Ne stabdžios esmė, kad žmogus vat, yra, kas man ir mano tikėjimas yra toks, kad žmogus yra emocinė, dvasinė būtybė. Ta prasme, mes turim tuos dirgiklius, jie padeda mums gyventi kokybiškiau, viskas tvarkoja, aš džiaugiuosi jais, man patinka ir komfortas, kuriame gyvenu, ir man patinka ir... Nu viską, ką savo gali leisti, ko anksčiau neleidavai, taip. Bet kai kurie dirgikliai, aš suprantu, kad iš vis toli neveda, ten alkoholis, tarkim, nu jis supranti, kad kuo toliau to daugiau reikia, narkotikai, kuo toliau to daugiau reikia, nu jie tikrai destruktyviai veikia kūną, viską, nu ir atsisakai, žinai. Kai kurie dirgikliai, kaip pavyzdžiui, pasiekimai, Nu, jie nėra blogi iš principo, nes jeigu tu pasiekiai 160 tūkstančių edukuodamas visuomenį ir po to pasieksi 300 tūkstančių, irgi yra gerai. Nes Bet tai yra naudinga ir tau, ir jiems. Ir tas džiaugsmas yra, nu jis kokybiškas yra. Jeigu tu pasieksi didesnį džiaugsmą daugiau ten susileidęs, žinai, narkotikų, nu, akivaizdu, kad tai yra destruktyvų. Tai tie džiugesiai, kurie yra konstruktyvus, kurie kuria, tai man, aš juos pasilieku, viskas su jais yra gerai. Bet laimė yra visai kitas dalykas. Laimė yra... Atsiranda iš tokio pilnatvės jausmo, kai mes prasmingai leidžiam laiką ir ta prasmė atsiranda iš elementarių tokių momentų gyvenimo, kada patenkinti tavo kiti emociniai poreikiai, ryšys su aplinka. Na, jeigu pasimsi tuos tokius magiškus momentus, tas akimirkės gyvenime, kurios tikrai džiugina, ir pagalvos, ar tikrai tai yra automobilis, ar tikrai, nu, bus ten tų momentų, kada 106 tūkstančių nereikia atmest. Bet bus tie momentai, kada sėdi su artimais draugais kažkur ir juokitės. Ir tada visiškai nesvarbu, kaip tu apsirengęs, kokį automobilį turi, kas tenais, kiek peržiūrų buvo gyvenime. Bus momentas, kada tu galų gale neteisi į savo mamos tėčio, o tiesiog buvai su jais kažkurią akimirką ir jauteisi mylimas mylintis. Bus akimirkos, kurios susijusios su ryšiu. Bus momentų, kada progresą jau teikia. Tiesiog, nu, pavyzdžiui, mūsų santykiai su Dovile, kai mes pradėjom jos klijuoti, ačiū jai už ištvertą visą tą skausmą, žinai, bet dabar aš žiūriu kaip didžiausia domana, nes šiai dienai aš matau, kad mes pradėjom nuo visiško dugno, nes nėra taip, kad mes, nu gerai, viską nubraukiam, kas ten buvo, nes ten buvo visos šlikštynės, kokios gali būti. Ir mes pradedam nuo visiško dugno ir buvo skausmingiausias pusmetis mano gyvenime. Bet aš pradėjau jaust, kad tarp tų 30 dienų, kada aš jaučiuosi nelaimingas santykiuose, atsiranda viena, kada aš esu laimingas. Ir tai yra progresas. Po to atsiranda dvi, po to trys, po to atsiranda viena, kur aš apskritai jaučiuosi super. Nu ir ten būna blogu, aišku, dienų. Taip. Ir dabar mes keliavom progreso keliu, tai tiesiog tie momentai, dėl kurių mes pykdavome savaitę, dabar trunka kartais 14 minučių ir supranti. Kad... Klausyk, bet mes vėl priartėjom prie to, kaip ir be nesu kiekvienu pašnekovu, tai apie balansą kalbam. Ta prasme,
tie 106 tūkstančių arba tas automobilis arba 10 tūkstančių, 20 tūkstančių eurų per mėnesį yra niekis, jeigu kitoj pusėj nėra žmogiško ryšio. Ne, aš ne visai taip sakyčiau, žinok. Aš sakyčiau, kad... Bet pas tave tai buvo. Pas tave buvo pinigai, viskas buvo ok, bet ta pusė buvo... Su intencijom skirtumą. Klausimas yra, nes jeigu tu to sieki, kad įrodytum savo arba kitiems, niekada nebus gana. Jeigu tu tą darai iš meilės veiklai, tai nesvarbu, kiek bus skaičius. Bet tu tada kažkam norėjai įrodyti? Tai be abejo. Sau? Visai aplinkai. Dažniausiai mes norim įrodyti aplinkai, kad aplinka mums parodytų, kad mes esam pakankami, taip. Kad mes esam verti. Taip. Tai tu bandai, nu toks labai tolimas kelias, kai vietoj to, kad suprastum, kad mes esam verti tiesiog būdami. Kažkas mums davė širdį, kuri plaka tūkstančius kartų per dieną, už nieką. Mes nieko nepadarėm, kad gautumėm. Nu, aš neimsiu ten praeitų gyvenimą, aš nežinau, ar tai yra tiesa, ar nežinau, tai čia nėra mano... Klausyk, bet jeigu grįžtant prie tų pirmųjų žmonių, ir mes dabar kalbame apie laimę, ir taip. Apie mūsų bazinius instinktus, tai reiškia valgyti, kad būtų stogas, daugintis, palikti palikuonis, tai tada aš manau, kad toj formulėje nebuvo žodžio laimė. Bet tada kyla kitas klausimas. Ir savijugda, nebuvo žodžio savijugda? Nieko nebuvo. Ta prasme, tave laužo sudegintų, man atrodo, jeigu tu užsimtum savijugdą prieš kažkiek metų. Bet jo, bet tai dar prieš 10 tūkstančių nukeliaukim atgal. Bet iš kitos pusės mes turim smegenis. Ne viena būtybė mūsų žemėje turi smegenų, kaip mes. Nu, kuriomis mes yra ten visokių teorijų, kad kai kurie dar ten net geresnės turi. Mes ten apie delfinus kalbame dar kažką. Jo, bet jie negali taip progresuoti, kaip mes suprogresavom. Bent jau per pastaruosius 20 metų pasižiūrėk, koks progresas buvo. Ir aš, žinai, aš paliesiu tokią dar tolimesnę temą, tai yra artificial intelligence, dirbtinį intelektą. Kažkada aš taip diskutavau šitą temą giliai ir yra keli kraštutinumai, kad dirbtinis intelektas sugadins visiškai žmoniją, nu, ta prasme, kad į destruktyvų kelią numes, arba atvirkščiai, kad dirbtinis intelektas jau dabar, nu, jeigu paimsim patogumo dalykai, ne, nebūtinai dirbtinis intelektas, atlaisvina mūsų laiką. Taip. Realiai, nu, aš žinau, kad mes vis daugiau valandų dirbam, bet dėl tų pačių dirgiklių mes dirbam, kad mes norim įrodyti, kad mes esam fainesni, kietesni, kad kiti mums po to pasakytų, kad mes esam faini, nes patys nesugebam patikėti, kad mes esam faini. Bet realiai mes gebam va, dabar atlaisvinti kažkiek laiko, išvažiuoti ant žiemą, būti ten, kur mums patinka, ten apie tą pačią Jungtinės valstijas kalbėjom, ar ne, tai reiškia, kad mes ir galų galę turim laiko saviugdai, ko neturėjo net prieš 50 metų gyvenę žmonės greičiausiai, nu bent jau Lietuvoje, ar ten prieš 100 metų gyvenę. Ir tai reiškia, kad mes galų galėm keliam kokybiškus klausimus, o kas padaro mane laimingą, nes kai aš, žinai, bet kai klausė, psichoterapija davė, ką nors ar nedavė, davė, bet kas man nepatinka, kad dažnai bandoma suniveliuoti, kad mes turim būti vidutiniai. Nu, pavyzdžiui, ateinu ir sakau, nu, mes čia pasipykstam. Ir sako, taigi gerai, taigi visi pykstasi. Nu, labą dieną, aš žinau, kad visi pykstasi, bet aš nenoriu taikytis į tą vidurkį, kaip visi pykstasi. Bet tas psichologas yra tiesiog, sakykim, to įprastinio... Nu, tai yra psichologijos mokslo idėja, tai nėra jo. Aš turėjau labai nuostabią psichoterapeutę, kurią rekomenduoju daug. Bet jis viską daro pagal tas knygas, tai reiškia, jis yra tos švietimo sistemos auka, sakykim, taip. Ar, žinai, kiekvienoje srityje, kurią be paimsim, ar tai bus mokymai, ar psichoterapija, ar kirpimas, ar... Ar verslas, krepšinis, nesvarbu. Yra 80-20 taisyklė, turbūt labai populiari, bet nežinau, ar tikrai toks santykis, bet dalis specialistų ir didžioji dalis yra prasti. Taip. Nu, deja, bet taip yra. Ir maža dalis yra tikrai geri. Ir kai aš jau psichoterapiją žinodamas tą santykį, aš žinau, kad aš praeisiu kelis ir aš kai kurios atmesiu iš karto. Nes aš ateinu ir man, nu, nėra chemijos, vienumą kartais tikrai matau, kad, nu, tikrai nieko nepadės. Man patiko, kad jinai remiasi ne vien mokslą, nes psichoterapija remiasi ir tarp asmeninių santykių. Ir jinai mane iššūkius mesdavo tam tikrus, keldavo klausimus, kurie man būdavo nepatogus ir man būdavo, bet ką man davė, man būdavo įdomu ateit kalbėtis. Tai yra lyg ir draugas už pinigus, bet jisai nėra tas draugas, kur, nu, viskas praeis, ten, ar tu, žinai, nesijaudink, sakai, man liūdna, neliūdėk, nu, kas čia. Pavyzdžiui, kokį jinai užduotį duodavo, arba kokį klausimą užduodavo, kur tau buvo nepatogu ir netgi smalsu ir įdomu? Pavyzdžiui, aš sakau, aš nenoriu turėti vaikų ir aš Dovilį, kai mes taikėmės, pasakiau, kad mes, aš jeigu susitaikysim, greičiausiai neturėsim vaikų. Ir, na, aišku, vyriškai tu sugebi sumastyti, kad aš čia susitariau, čia taip bus. Jis sako, kaip tu manai, ar iš tikrųjų nenori turėti vaikų.
Nu, sakau, noriu, kaip tu manai, sako, ar tavo santykiai bus geri, jeigu tu pasiliksi šitą idėją. Nu, tai yra, tik aš susitariau, jau viskas, jau čia jau... Viskas, done deal. Jau turi būti. Ir aš visą gyvenimą nenorėjau turėti vaikų, žinai kodėl? Todėl, kad jeigu... Aš bent jau neturėjau iliuzijos, kad vaikai išspręs kažką. Aš žinojau, kad vaikai nesprendžia. Vaikai tik paryškina, jeigu yra įtrukimų kažkokių. Ir arba paryškina ir pozityvius dalykus, viską paryškina. Ir aš galvojau, nu tai jeigu yra ir taip blogi santykiai, tai jeigu mes susilauksim vaikų, kas tada? Nes čia nu, pasamoningas toks mąstymas. Ir kai pradėjo taisytis mano santykiai, pasikeitė viskas ir aš dabar esu laimingas tėtis. Ir, žinai, ir mes turim du vaikus iš karto gimusius ir kartais matau, kad mums su dviem yra lengviau, negu kai kurie draugai iš praeities pasakoja, kaip jiems buvo su vienu. Ir visa tai susiję greičiausiai su pasiruošimu ir, sako, neįmanoma pasiruošti man, bet tas pasiruošimas susijęs, žinai, ne su nusipirkti tinkamų daiktų, tas pasiruošimas susijęs, kaip visada, su mūsų galva, su mūsų emocijomis, su mūsų vidiniais konfliktais. Žmogus visa turi prasmę gyventi, turėt, ar ne? Tai jeigu be prasmės gyvena, man atrodo, kad mes grįžtame daug metų atgal. Nu, klausyk, būkim atviri, bet teisingi. 90 turbūt kažkeli procentai, jeigu ne, vos ne 99 procentai visų žmonių, turbūt neatsakyto, kodėl tikrai jie atsikeli kiekvieną dieną. Ir čia yra mano didžiulis smagumas dirbti su edukacija. Dėl ko aš turiu kelis vystomus verslus ir iš ten atėna pagrindinės pajamos mano. Okay. Ir 80-70 procentų savo laiko praleidžiu edukacijos srity. Amate. Kas neneša. Kas nėra. Aš nemeluosiu, man dabar pajamas neša. Ir aš esu prieš mokymus, kurie yra netvarūs. Nes kartais žmonės sako, tu žiūrėk, tai tu galėtum padaryti nemokamai. Aš darau nemokamai vaikams, tie, kurie tikrai negali skirti pinigų. Bet jeigu aš daryčiau nemokamai, neimdamas tiek, kiek kainuoja bent jau mano valanda mokymų, tai būtų netvaru, aš perdegčiau tiesiog. Visi mes perdegam, jeigu darom. Ir žmonės sako, va šitas tai va, specialistas labai geras, jis padaro ir neima pinigų. Sako, ai, nereikia. Koks jis geras specialistas? Kiek jis gali padaryti tokių darbų? Jis yra netvarus specialistas. Bet žmonės nesusimas, nu klausyk. Tai čia, žinai, toks gilesnis mąstymas, bet aš praleidžiu didžiąją dalį. Tai man mokymai šiai dienai, tai nėra labiausiai apsimokanti veikla. Pavyzdžiui, labiausiai man patinka tai veikla yra asmeninis coachingas. Ir ta valanda mano tikrai nėra pigi, bet yra mažiausiai apsimokantis finansiškai reikalas, ką aš darau. Bet man labiausiai patinkantis ir aš jį darau. Nes iš to gaunasi labai labai daug edukacijos, ne tik žmonėm, bet ir man. Nes tai yra grįžtamas ryšys, tai yra nuolatinis stebėjimas psichologinių aspektų, kaip jie veikia. Tai dėl to man yra džiugesys dirbti, kai sakai 99 procentų, aš nežinau procentų, aš nedarau. Nu, aš tai primečiu, bet daug žmonių. Daug žmonių, jie niekada nebuvo mokinami. Ir kai aš sakau, kad dirbtinis intelektas gali atlaisvinti pas mus laiko. Bet tada dar daugiau žmonių neteks prasmės. Čia bent jau į darbą eina, bent jau ten kažkas. Kokia čia prasmė, kad einu į darbą ir laukiu penktadienio, kad alaus galėsiu nusipirkti. Taip, ir švęsiu tai. Švęsiu penktadienį. Ir tai yra dirgikliai, kurie niekur neveda ir mes tą matom. Ir man baisiausias vaizdas turbūt, nu ne baisiausias, bet labiausiai iliustruojantis vaizdas, kurio aš bijau, tai yra, kai aš pamatau senuką arba senutę, be prasmės visiškai einantį. Mano paties močiutė man sakė, vaikeli, tu nesupranti, gyvenime viskas eina tik blogin. Nu, vat. Ir jeigu tai pasako dar vaikui. Ir bent jau kas mėnesį tai kartoja. Kas mėnesį, kas dieną dažniausiai kartoja. Nu, taip ir susiformuoja. Žiūrėk, tai aš tokią viziją ir matau, čia ir ta misija, kuri man leidžia, žinai, kai aš net atrodo, atsikeliu miegojęs 3 valandas ateini ir į mokymus vesti, ir aš vis tiek, kol aš pastaruosius mokymus vedžiau stipriai peršalęs gerklę, nes imunitetas turbūt nuo nemigojimo nusilpo ir kondicionieriai padarė savo darbą. Ta. Bet aš ateinu, kai ateini su prasme gyventi, bet nelaudamas, bet nu jauti viduje tą tokį vidinį prasmės jausmą, aš pamirštu, kad man skauda gerklę, aš pamirštu, kokia yra mano savijauta ir mes visi esam jautę tą tokią srauto būsimą, kiti srautu vadinu, kad ir kaip be pavadinsi. Nu, tai, kur dingsta laikas, bet dingsta laikas neprapuola kaip Facebook'e, kur nekokybiškai, kur po to pavargę jaučiamės, bet kur dingsta ir po to tu įkvėptas, baigi ir žiūri, o, kaip fainai. Bet tu neužsibrėži savo kažkokio tikslo būtent su mokymais, nes jeigu užsibrėži, jį pasieksi, kas tada? Tada arba kelsi skaičius, arba kažkokį kitą. Matai, misija yra, labiau čia, mes labai mėgstam tikslus savo gyvenime, tie, kas domisi saviugdo, kad mes išmokstam brėžti. Tikslų reikia, tikslai turi būti metiniai, turi būti po to padalinti, mes turim tokiu būdu jaust progresą. Bet misija yra tai, ko tu nepasieksi. Žinai, man vienas gražiausių misijų yra, nu, to paties Tony Robinson misija yra, pabaigti kančią pasaulyje.
nu, būkim teisingi, taip. Baigti kančią pasaulyje vienam žmogui, jis daug padaro dėl to, bet tai yra didžiulė misija. Ir aš netgi ir savo vis galvoju, nes, nu, vat, kai kalbėjom, kad viskas mūsų galvoje yra iš konstrukto, kurį mes matėme aplinkui, tai ir mano galvoje tam tikros misijos dėliojasi iš konstrukto ir galvoju, ar ši mano misija turėtų būti pabaigti kančią Lietuvoje. Nu, ne visai tas ta pakraipa, man labiau norisi edukuoti ir pakeisti žmonių požiūrį į mokymus apskritai, kad mokymai tai nėra mokykla, kur aš nekenčiau. Taip. Nes didelė dalis kur žmonių. Verta kas eit? Jo, kad mokymai yra vieta, kur žmonės gali ateiti ir iš tikrųjų keisti savo gyvenimą link laimingesnio elementariai. Tu esi sutikęs nors vieną žmogų, kuris būtų 100% laimingas ir neturėdamas skausmų? Įdomus klausimas. Ne, okay, tai, ateina turbūt, tokie turbūt, žmonės ne, aš, į mokymus pas tave? Manau, kad ne. Aš, ar ateina tokių, kurie sako, kad aš esu laimingas? Ja. Ateina. Bet kodėl ateina? Jeigu ateina žmogus, sako, aš esu visiškai laimingas, man viskas gerai, aš čia tiesiog atėjau dėl to, kad ten vyras ar žmona taip. Paprašė. Aš esu įstikinęs, kad taip nėra. Bet jie dažniausiai po to mokymo išeina dar labiau skeptiški ar atvirkščiai? Visai būna. Būna ir taip ir taip. Nes, žinai, tie žmonės, kurie ateina, aš negaliu pakeisti vieno žmogaus gyvenimo. Ir jeigu jie ateina ir jie nėra pasiryžę patys dirbti su savim. Nu, viena mintis gali pakeisti, teisingai. Jo, kartais būna, aš esu matęs tokiu atveju, kai ateina žmonės, sako, aš esu skeptikas, aš visiškai čia nieko nenoriu. Ir jie būna didžiausi fanai po to. Nes dėl to, kad jų skepticizmas, jeigu jis yra nugalimas, nu, tai yra, jeigu galų gale jie suranda ryšį su visom tom idėjom, net ne su manim, nes aš kas, aš tik pranašas būnu, žinai, aš labai mėgtu tą žodį gidas, žinai, aš tas metodikas, kurias išmokau, aš net ne pats jas išradau. Aš jas tiesiog taikau ir matydamas praktiką, kaip jos veikia, tada jas perdodu žmonėm. Ir jie ateina tą skepticizmą, kai jie susiję su visom idėjom ir pamato, kad vis dėlto kai kurie dalykai jų gyvenime nebuvo tokie, kokių jie norėjo. Tai jie būna didžiuliai fanai. Yra žmonių, kurie ateina ir sako, mokymai man neveikia. Nu, ar įmanoma ateiti į mokymus ir įrodyti, kad mokymai neveikia? Nu, nereikia būti Einšteinu. Nu, ateini ir nieko nedarai ir mokymai neveikia. Neveikia. Nu, tai... Klausyk, kiek metų tu jau vidi seminarus, mokymus darai? Jeigu bendrai kiek mokymus vedu, tai turbūt bus jau 10 plus metų. Per tuos 10 metų ar pasikeitė tavo nuomonė? Dėl ko klausiu? Ta pati nuomonė, sakykime, mano apie tave, apie tavo veiklą, apie panašius veikėjus ir verslininkus pasikeitė per 90 mėnesius maždaug. Taip. Ir žmonės, žinai, dažnai sako, kad plempa, tu ten prieš tai sakai taip, dabar sakai taip. Aš, sakykime, prieš metus laiko, beveik prieš metus laiko atsisakiau mėsos. Nors taip. Prieš tai visiems sakiau, kad mėsa yra reikalinga. Nors, kad neseniai buvo mokymuose, kur sakė, kad mėsa yra reikalinga. Tai va. Ir, žinai, ir tai nereiškia, kad dar ateity nepasikeis. Ir faktas, galbūt taip. Aš rytoj pasakysiu, plempa, kodėl aš nevalgiu, to prasme dabar valgysiu, arba dar keisiu nuomonę įvairiais klausimais. Ir dabar nepamenu, kas pasakė, bet sako, jeigu tu... mastei 20 ir taip pat mastei būdamas 50, tai kažkas gyvenime yra ne taip. Tuo prasme, turi keistis mąstymas. Pasai per tuos 10 metų kažkas pasikeitė, propagavo vieną, po to pasikeitė. Be abejo, labai daug. Vienas iš dalykų, dabar kaip pasakyti, netgi sakinį, aš nors pats pagalbinu save taip šnekant, bet vienas iš dalykų pasikeitė, kad niekas nieko gyvenime man nieko neturi daryti ir aš niekam nieko gyvenime neturiu daryti. Tai nėra, tai mes, nu, visuomenė yra sudėjusi normas. Neprivalau. Jo, kad aš čia turiu tą padaryti, aš čia turiu laidotuvės nuvažiuoti, čia turi, man turi čia kažkas padaryti, niekas nieko neturi, žinai. Apie laidotuvės labai geras. Prasme, jeigu nenori, nevažiuok į laidotuvės, jeigu nenori, nevažiuok ant kapų lapkričio pirmą dieną. Man apskritai atrodo didžiausias absurdas stovėti kamštyje prie kapų. Literaliu, kamštis prie kapų. Gali dieną prieš arba dieną popo. Tai yra, nu, tai prasme, sarkazmas net tam tikras yra, nu, iš ten tikrai niekas nepabėgs ir niekas neatbėgs. Nu, aš nekalbu apie laidotuvę, žinai. Kai kam atrodo, kad yra, kai kam, kad nėra, žinai, aš nelysiu į tikėjimą patį, bet tai yra mano nuomonė. Ir aš taip pat žinau, kad yra žmonių, kuriems tai yra svarbu, bet svarbu dėl jų emocinių poreikių. Kartais žmonės sako, aš važiuoju dėl to žmogus. Nu, ne dėl jo tu važiuoji. Klausyk, važiuoju turbūt lapkričio pirmą visi dėl to, kad jeigu kažkas paklaus ir tu pasakysi, kad nevažiavai, nu, tipo, žiūrėk, nevažiavau. Aš nežinau žmonių, kurie važiuoja anksčiau, nes kas bus, jeigu kaimynė atvažiuos ir pamatys, kad dar nebuvau ir tipo, dar nėra padėta žvakučių. Taip. Bet yra žmonių, kurie tikrai viduj nori, bet jie nori dėl savęs, jiems yra, jie vėl pajunta ryšius su tuo žmogum, jie prisimena. Man to nereikia, aš galiu prisiminti senelį, žinai, sėdėdamas namie, nebūdamas prie kapo.
Bet dėl to aš turiu tą pasirinkimą. Kai žmogus nori, aš nieko prieš. Važiuokit ir lapkričio pirmą ir tame daug grožio yra. Nu, labai gražu lapkričio pirmą, kai būna daug žvakučių. Tai yra tam tikra, žinai, kultūrinis paveldas, kuris vyksta pas mus. Bet, žinai, man tokia vat, viena mintis buvo, kažkada buvo žmogaus vieno laidotuvės ir mano mama skambina, jisai sako, mirė, ir jis yra mamos antros eilės pusės ir estėtis, man atrodo, taip ir. Ir aš jį esu matęs gyvenime, tikrai esu. Bet tu privalai nuvažiuoti. Bet aš jau, ta prasme, aš jau nepažįstu. Ir aš po to pagalvau, yra žmonių, kur kartais iš vis gyvenime nesi matęs. Čia tas pats su vestuvėm. Dažniausiai sakoma, kad reikia visus absoliučiai savo giminaičius, nes, nu, negražu. Ten atros eilės močiutė supyks. Bet žinai, kur man mintis tokia išlaisvinti buvo, galvo, nu, aš turiu tam tikrus va, tikslus gyvenime, turiu tam tikrą misiją. Ir bent jau, vien jau paėmus tikslus, kurios turi su verslais, su žmonėm pagalba, su visai, žinai, visuma, kurią tu sėki. Nu, padauginkim iš 10. Iš 100. Nu, tai jeigu bus po 10, po ten 20 metų pasiekta 10 kartų daugiau. Ir kas tada bus? Ir tada pagalvoji, nu, jeigu vat tuo metu, kas mane kviestų, neimkim laidotuvių labai gal toks negatyvus pavyzdys, taip. Bet nu, kas mane kvies į gimtadienį? Greičiausiai, jeigu paimi žmogų, kuris turi labai labai daug pasiekęs gyvenimą, daug kas nori matyti savo gimtadienį. Tai tada visus metus, ką tu leidi laiką gimtadienėse? Taip. Arba laidotuvėse? Kažkaip tame prasmės daug nėra. Jeigu pagalvoji, jeigu gali tą valandą, nu ne valandą, netgi ten pusdienį paskirti, kurdamas vertę visuomenį ir kurdamas, ta vertė visuomenį vėl labai altruistiškai skamu, kaip aš koks geras, kur vertė, ne tame esmė, kad aš pats emociškai jaučiuosi gerai, nes tai man prasmė yra. Bet aš kurdamas gerą emociją saugiu, aš sukuriu gerą emociją ir tada savo aplinkai, šeimai, doviliai vaikams, aš sukuriu tą pačią gerą emociją ir aš gebu tada, būdamas čia ir dabar susitikti su mama, o ne nu gerai, aš nuvešiu, bet dabar būsiu piktas važiuodamas ir tu man čia neaiškink ir nu, kam? Klausyk, bet tu labai keistai pastebėjai tą, kad kurti vertę visuomenė. Tu prasme, tu gali būti populiarus arba ant bangos, arba apie tave gali rašyti dviem būdais. Visų pirma, tu kažką konstruoji arba tu dekonstruktyviai taip. Elgiesi. Nu, tai ir ten, sakykime, tu gali kažko pasiekti. Jeigu yra pasirinkimas kurt arba kažką greut, nu, tai mano manimo, čia pasirinkimas akivaizdus, kad geriau kurt. Nes bent jau kažkas po tavęs liks ir kažkas tau padėkos. Taip. Bet, nu, žinai, aš apie ką kalbu, kad ir mokymus vedant, mes labai dažnai užsisukam į tą, kad aš važiuoju laidotuvės, nes tam žmogui reikia ar tam kitam reikia. Visą laiką mums visko reikia. Dėl to aš sakau, niekas niekam nieko neturi. Mes kuriam vertę irgi ne todėl, kad nu, va, čia jiems reikia ir aš save aukosiu. Gal yra tokio samoningumo žmonių, aš nežinau, aš nesu tokio samoningumo. Tiesiog, kodėl, va, tu net prisiminiau, kad klausimą klausė, kaip aš atėjau į mokymą. Tai grįžęs iš vienų mokymų Amerikoje, Dateful Destiny, kuriuose buvau, aš sugalvojau pasidaryti patyriminę sesiją sau, pasikartot praktikas, nes buvau sumokėjęs nesveiką pinigų sumą, man atrodė tuo metu. Ir galvojau, pamiršiu. Nu, elementariai, ten 6 dienos mokymų buvo, galvojau, padarysiu savaitgalį. Ir aš visiems draugams pasakiau, kad aš darau vieną kartą, daugiau niekad gyvenime nedarysiu, jeigu norite, ateikit. Ir ten susirinko 20 keli žmonės, keli pažįstami didžioji dalis draugų. Ir mes ten praleidom tą savaitgalį. Ir po to savaitgalio aš taip gerai jaučiausi dėka to, kokius pokyčius turėjo jie. Nu, tai yra vertės kūrimas lygiai visuomeniai. Taip. Bet aš taip gerai jaučiausi. Ir tada aš supratau, kad aš negaliu nedaryti. Ir gavosi, kad aš net prieš tai, vat, nu, kas pasikėtė, aš prieš tai net melavau, kad aš... Egoistinis poelgis privedė prie... Jo, viskas yra, žinai, tas egoizmas, kaip pažiūrėsim, viską mes darom iš nu, to. Taip, kad... čia reikia tą pripažinti ir labai ir... daug žmonių sako, kad ne, aš neegoistinis, nu come on, prasme, visi mes esame egoistai. Netgi tas, kuris padaro, žinai, ten numesga kojines ar ten dar kažką ir sako, duoda ir sako, ai, nieko man nereikia. Ką reiškia, nieko nereikia, tau reikia gero žodžio atgal. Ir tas geras žodis, ir nu, pažiūrėk. Ir pabandyk nepasakyti. Taip. Ir ta prasme, nu, tu nepasakysi ir sakysi, va, koks geras žmogus, žinai, bet tu nuėjęs už durų, žinai. Ir po to tas žmogus, kuris numezgė kojines galų gale, ir netgi būna tikrai tokių gerų, kurie užsispaudė viduje, jo laiko tą pyktį ir po to pratrūksta kažkada ir sako, aš tiek atidaviau žmonėms, tiek dariau, nieks, bet, o dabar aš net neturiu. Bet taip yra todėl, kad tu nedarėjai adekvačių mainų, tu iš tikrųjų tai norėjai gauti. Gal tik tai va čia kalbat apie tos žmonės, kurie daro mokymus, tokie yra faini, geri, bet nieko negauna. Pamoko kelis metus, sakykime, okay, 10 metų moko nemokamai
Ir po to, jeigu kažkas atsitinka su žmogum, nu, sorry, nieks taip pats pinigų neužsidirba, kadangi buvo altruistas tam manimo. Ir kai reikia pagalbos, nu, tipo, visi pusiau nusisuks nuo tavęs. Aš ne prieš davimą, aš ir šiai dienai sakau, bet tai turi būti labai sąmoningas pasirinkimas. Man viena knyga labai daug pakeitė gyvenimo irgi. Ir tarp kitko, tos knygos gal pasekojo, po to buvo ir daugelis tų pokyčių vat, santykiuose, kur pradėjo pastebėti. Atlas Shrugged, Ayn Rand. Jos net nėra lietuvių kalba išversta. A ne? O aš galvoju, kaip išvertė tą knygą? Neišvertė jos niekas. Yra rusų, anglų kalba, aš anglų kalbą skaičiau ir laužiau savo liežuvį, nes neliežuvį protą, nes senai nurašyta 1950 metais. Bet ten yra didžiulis judėjimas Amerikoje ties iš vis Ayn Rand. Mane sužavėjo irgi vėl tokia didžiulė idėja, kad tai yra antra įtakingiausia knyga po Biblijos versle. Net nežinau, ar tikrai Biblija yra įtakingiausia. Nors tai neversto knyga visiškai. Jis yra objektivizmo filosofijos pagrindu parašyta, bet nesu visko sutinku, bet aš labai taip drąsiai sakau, jau kažkas perskaitys, drąsiai parašykite, aš mielai papietausiu, nes man labai įdomu padėlioti mintis, nes ta knyga turi labai gilių idėjų. Ir nu, ne visos jos yra, kaip sakau, artimas, bet užtat turint tas idėjas labai įdomu jos rutuliuoti, kas iš to gaunasi gyvenime. Nu, tokia labai. Tai iš to gimė mano noras padėti dažniausiai tiems, kurie patys neturi galimybės. Nu, tai yra vaikai, yra turbūt didžiausia grupė tų žmonių, taip. Kurie nu, kartais jie neturi galimybės nei uždirbti, nei atsidurti. Pavyzdžiui, jeigu tu gyveni tam tikram bute, tam tikroje vietoje, dirbi tam tikrą darbą, vis tiek tai yra tavo veiksmų pasekmė. Faktas. Ir, žinai, kažkas sako, man čia nesiseka, nu, mes turim pasirinkimą, aš, žinai, netgi va čia va, būna benamiai šalo, žinai, ir mes buvom šiltuose kraštuose, ten Havajuose benamiai gyvena, ir tu žiūri, ir tu matai, nu, dvi skirtingas, žinai, stovyklas, ir galvoji, nu, tai jeigu net nori būti benamiai, tai ten geriau būti benamiai, ta prasme, ten jie geriau gyvena, negu kai kurie čia dirbdami. Klausyk, Arnai, grįžtant į tuos laikus, kada birėjo tavo santyko, tu po to priėmė atsakomybę, kad tai buvo tavo atsakomybė, tavo kaltė? Kad... Be abejo. Tai dabar, kai santykiai žlunga, visada tai yra dvi pusės. Ir kai prisėmė atsakomybę, tai reiškia, kad tai nereiškia, kad Dovilė viską darė gerai. Bet... Nu, kaltė visada, keltos yra dvi pusės, kaip ir kare. Jo, atsakingos, aš gal kaltos tą žodį nu, labai stengčiau. Jis labiau toks iš negatyvios pusės. Jo, nes... Mano atveju, tai prisėmė 100% atsakomybę, tu prisėmė ne pusę atsakomybės. Va, jeigu tu pakeisi šitą dalį, o aš pakeisiu šitą, tai santykiai susitvarkys. Ne, taip neveikia. Tu prisėmė 100% atsakomybės, kad aš pakeisiu taip, kad tu neturėtum net šansų kitaip elgtis. Ir jeigu vyras priima sprendimą, kad aš būsiu vyriškas čia ir dabar, aš, bet, žinai, aš šiaip supaprastinti galima iki elementaraus sakinio, kad jeigu tu patenkinsi kitos pusės emocinius poreikius, jis nenorės niekur eiti. Ir aš kalbu ne apie fizinius poreikius, nes vat, prie tos vidutinybės, apie kurią kalbėjom, kai mes skiriamės, tai buvo tokių patarėjų, žinai, kur sako, va, mes, sako, nu, dažniausiai vyresnio amžiaus, va, mes pragyvenom iki pat gyvenimo galo, sako, ir mum buvo sunku, ir mes pykomės, ir mes pykstėmės, bet išgyvenom. O laimingas esi? Ne, ir jie kenčia dabar, ir aš galvoju, nu, ta prasme, ar tu girdi, ką tu sakai su savo to patarimu, vat ko aš nenoriu, tai vat to nenoriu tikrai. Tada aš jau geriau tikrai skirsiu, žinai. Nu, matai, tos kartos žmonės ir visą kentėdavo. Dabar pakentėk. Ir va čia, žinai, labai daug dalykų susiveda, ką mes kalbėjom prieš tai, kad net ir tas, žinai, judėjimas link saviugdos, kad mes turim laiko, kad ana karta nekėlė savo klausimą, aš kenčiu santykiuose, bet visi kentėjo. Tai yra normalu. O man norisi, kad žmonės, žinai, pamatytų tą visą kitą vaizdą. Ir žiūrint į žmogaus sąmoningumo lygius, aš dažniau mokslo remiuosi ne tiesiog, žinai, dvasiniais judėjimais, nors ir juose labai panašu viskas dažniausiai būna. Bet yra viena sąmoningumo lygių teorija, tokia ciklinė, žinai, kaip mes kylam ir kaip mes krentam tai sąmoningumo lygiais. Tai man akivaizdu atrodo, kad visuomenė sąmoningėja. Visuomenė, tai aš kalbu apskritai pasaulyje. Ir kur mes dabar gyvenam, mano matymu, tai mes gyvenam visuomeniai, kur yra labai stiprus diversifikavimas. Jeigu anksčiau buvo tik tai tam tikro žemo sąmoningumo lygio žmonės, nu, yra gentys, yra genčių vadai ir nu, ten apskritai ant išgyvenimo ribos gyvenantis, žinai, būtybės. Nu, čia seniai. Taip. Tai po to atsiranda vis daugiau sąmoningumo lygių ir mes vis kylam ir vis didesnė visuomenės dalis kyla, bet neišnyksta yra na dalis. Ir mes dabar esam tam tikruose karuose ir, nu,
kai aš pats nebuvau, bet kai aš girdžiu tos pačius kariškius kalbančius, su kuo jie ten kariauja, tai supranti, kad tai yra visiškai kito sąmoningumo ir žemesnio sąmoningumo visuomenės. Ir... Bet klausyk, nereikia važiuoti ir toliau, kas, sakykime, į tos pačius artimuosius rytus. Mes nuo, aš nuo sausio pradžios padariau iki turbūt balandžio, virš 20 seminarų visoje Lietuvoje. Ir kokia buvo nuostaba, kai aš atvažiavau į mažesnius miestelius, kad aš buvau, sakykime, į Kėdainius, į Kelmę, į Šilalę, dar kažkur. Nu, ten atrodo Lietuva, Vilnius, Kaunas, Klaipėda ir čia irgi Lietuva, bet nu, skiriasi visiškai. Ir supranti, mes atvažiuojam ir žmonės, nu, vaikai, 17-mečiai, 18-mečiai, paaugliai, žiūri tokiam akim ir vos neprašo patarimo, ką man daryti. Ir aš matau jų akise, kad arba jie užbaigė mokyklą, važiuos į Norvegiją, Angliją, ten dar kažkur, arba liks čia ir čia progreso nebus. Bet žmonės dažniausiai pamiršta, kad arba yra pavyzdžiui Kelmė, Anglija, Švedija, Norvegija, bet yra dar Vilnius, Kaunas. Ir aš sakau, kebra, atvažiuokit pas mus į didmiesčius. Čia visiškai kitas gyvenimas, čia visiškai kita Lietuva, čia žmonės kitaip elgiasi, kitaip mąsto, kitaip bendrauja, čia, žinai, galima aptarinėti kažkokias idėjas, o ne tiesiog kaip ten, sakykime, dešros nusipirkti ir alaus atsigerti ir kaip čia viskas yra prastai. Ja. Tai va, čia yra bet čia susidurėm su to pačiu reikalu. Tai yra, jie matė tam tikras detalės savo gyvenime ir iš jų konstruoja. Nu, imkim, labiausiai toks gal materialus bus, bet lengviausiai pamatuojamas matas yra. Tai yra, pavyzdžiui, pajamos. Jeigu toje pačioje ten Kelmiai, nu, koks didžiausias atlyginimas yra normalus? Nu, ten tūkstantį, nu, pusantro, nu, gali suvokti, kad tu gali uždirbti 2000 eurų. Bet tai yra viskas, tai yra riba. Ir tada kažkas sako, tu gali, žiūrėk, tu atvažiuok į Vilnių, tu galėsi uždirbti 10 tūkstančių eurų per mėnesį. Ir jis visi aplinkui sakys, tai tu voksi ten. Taip, ribotuvas suveikia. Nes, nu, kai, ir jie, aš suprantu juos, nu, jie tiesiog galvoja, o tai kaip, neįmanoma, nėra iš kur, nes jie nematė. Ir tas pats keliaujant po pasaulį, ką tu greičiausiai irgi esi pastebėjęs. Kai nuvažiuoji į Jungtinės valstijas ir tu važiuoji į Las Vegas, aš atsiminu tokį vieną momentą ir visai nesiniais buvo. Važiuoju ir žiūri didžiulis parkingas, tokio dydžio parkingas, kur net nėra prie prekybos centrų pas mus. Ir atrodo didelis ir tada ant jo didžiuliam raidėm užrašyta, kad yra staff parking, kad ten tik tai kolektyvui prisiparkuoti automobiliams. Ir tada tu supranti, kad, nu, sakau, supranti, bet smegenys net nesupranta tuo metu, kas vyksta, kokio dydžio yra tas viešbutis, jeigu kolektyvo parkingas yra didesnis nei pas mus prekybos centrų parkingai. Man tą patį, žinok, tą pačią emociją sukėlė Huberio užtvanka ir didysis kanjonas. Taip. Tu žiūri, bet nesupranti, kas. Taip. Taip, čia yra gamta, bet nesupranti. Taip. Kokio tai, kaip taip yra? Taip, kad yra tiek daug taip. Visko pasaulyje ir tie... Ir tada ir supranti, kokie mes šią smėlio dėžiai žaidžiam. Ir kai kiti sako, va, ten turi tam private jetus, ten skraido su lėktuvais, ar ne. Ir nu, neslėpkim, mes irgi pačiai pradžiai kažkurio momentu gyvenime galvom susireikšminę, pasikėlėm, kam reikalingi tie jau privatus lėktuvai. Ir tu pradedi galvoti apie jų gyvenimo stilių ir supranti, kad tai yra neišvengiamybė. Nes jisai, tas žmogus turi nepatirti jetlago, jisai turi išsimiegoti skrydžio metu, jisai turi... Bet kada turėti... Ir jisai turi turėti gebėjimą nuskristi, nes kitaip nebus tvarus ten jo seminarai, jo ten teisinės paslaugos, jo kad ir kas bebūtų. Vien dėl to, kiek vertės jisai sukuria. Ar yra žulikų turinčių lėktuvus? Manau, kad irgi rasim, žinai. Ir žmonės tada nu, lengviau patikėti, kad visi yra žulikai, kurie turi lėktuvus, negu kad aš nieko nedarau, kad aš turėčiau. Ar daug dar kelias knygas, kurios pakeitė tavo gyvenimą ir su tokia rekomendacija. Jeigu žmogus nebūtinai nori užsidirbti pinigų, kad jisai taptų laimingesnis arba sąmoningesnis, ką reikėtų perskaityti? Ayn Rand Atlas Shrugged tikrai reikėtų perskaityti. Jeigu perskaitysit, parašykit man, aš mielai papietausiu. Ok. Kiek žmonių gali parašyti? 1200 puslapio anglų kalba mažom raidytėm, nemanau. Ta prasme, aš esu daug kam rekomendavęs, nežinau, ar yra kas nors perskaitęs. Aš net esu kažkam davęs paskaityti. Ir po to gražino, sako, nu... Ačiū. Pirmi 200 puslapių yra tokie, kur tu kankiniesi, nes tai yra tik tai sudėliojimas scenos dar, tik tai kas vyksta. Ten yra reikalų. Man keitusios gyvenimo knygos buvo labai paprastos iš tiesų. Pačioj pradžioj kažkada ir vienuolis, kuris pardavė Ferrari, man buvo, žinai, knyga, kuri atvėrė akis. Kai aš dabar žiūriu, tai, nu, atrodo... Žinai, taip žiūri ir...
Aš dar turiu tokį terminą, dieviškas susireikšminimas toks būna pas žmonės. Kartais mes patobulėjom, paaugam ir tada sakom, va, ten popsą skaito, čia vienuolis, kuris pardavė Ferrari čia. Čia man dabar yra taip. Alchemikas, ten Jesu, Pablo Coelho, ten pasakas rašo. Bet, nu, ta knyga, kai aš buvau tam tikram emociniam lygmenį, žinių lygį, jin man leido suprasti, man galų galia tas pats pavadinimas, kad va, yra Ferraris, kuris pardavė čia kažkas. Nu, tai privedė mane prie augimo, žinai. Taip, tai yra popsas, ir kai dabar žiūri, ten tos idėjos tiesiog labai gražiai supakuotos, bet nu, jos yra... Bet šita knyga turėtų būti, nežinau, 8 klasėje, 7 klasėje vaikams skaitoma. Jo, ir tas pats Paulo Coelho, žinai, ten alchemikas, man labai graži knyga. Ir aš... Visai neseniai girdėjau istoriją, kaip ta knyga pakeitė žmogaus gyvenimą. Ir, nu, atrodo, paprasta, lengva knygutė, bet... Klausyk, pamenu, Vilas Mintas pasakoja, kaip šoktelio pardavimo tos knygos, kada jis vieną kartą per late night talk show kažkokį tai pasakė, kad alchemikas būtent Paulo Coelho tipo pakeitė jo gyvenimą. Sako, ten tiesiog sprogo pardavimui. Taip. Tai aš, žinai, aš labai stebiu save, kad nebūtų to susireikšminimo ir nesakau, kad nebūna. Kartais netyčia tai pagauni save, kad galvoju, ai, tai jau persiūrėti seniai čia pirmokų lygis. Bet nu, tai yra visą laiką tas mūsų ego, kad aš čia koks čia fainas. Ir aš, tas pasilyginimas, tarp kitko, ir sukuria tą atskirtį tarp visuomenės. Tas pasilyginimas, vat kai tu sakai, kad, žinai, tu kažkaip vertinai mane, aš lygiai taip pat, aš net, žinok, prieš ateidamas varšiau, aš galvoju, ateinu pas Zizą. Ir aš esu girdėjęs visokių prieštaringų vertinimų. Ir aš galvoju, bet tada iš karto suveikė sveikas protas. Nu, apie mane yra turbūt visokių prieštaringų vertinimų. Ir kas aš toks, kada aš nepažįstu, aš nežinau, ir kai mes bendravom, tai yra viskas gerai. Ja. Ir dažniausiai visas tas vertinimas apie mane, apie tave, apie visus kitus atsiranda greičiausiai dėl tam tikro susireikšminimo, kurio mes nepastebim. Mes nenorim įžeist, bet norim būti patys svarbus. Taip. O kai norim būti patys svarbus, tai netyčia įžeidžiam kažką, žinai. Nu, tai labai stengiuosi stebėti, kad nebūtų pas mane tokių reikalų, o kai būna, tai labai prašau, kad ir kiti man pasakytų, kad nu, mes visi praėjom tos pačius takus, žinai. Kitu keliu gal atėjom, žinai, tą patį tašką. Visi judam į priekį ir jeigu kažkuris žmogus yra daugiau pasiekęs saviugdos srity, tai kitas kažkuris yra žymiai daugiau pasiekęs menuose. Kitas... Bet tas žmogus, kuris yra daugiau pasiekęs saviugdos kely, tai jisai niekada kito, sakykime, nebandys prispausti ar pasakyti, kad čia toks arba noks. Jisai kaip tik parekomenduos knygą, filmą, seminarą. Bet čia yra etapas. Jeigu tu stebėsi, aš ir save stebėjau, tobulėjimų keliu einant, žinai. Yra etapas, kada tu pamatai kažkokias žinias ir tu pradedi visiems jas skiepyti. Oi, buvo, čia 100%. Tai prasme, jūs neperskaitėt vienuolio, kuris pardavė Ferrari. Tai prasme, dėjimkit, skaitykite ir ten. Bet, nu, tas etapas praeina. Taip. Čia kaip praeina ir tas etapas, kada tu kovoji, atsakiniai labai neigiamai į komentarus, į haterius, dar kažką patogu. Ir žinai, ir aš stebiu, o koks dar etapas yra, nes kažkurio etapu... Vat man padeda tikrai Claire Graveso yra, aš vat, kai sakai, knygas, man dažniausiai, ne, knygose yra dažniausiai idėja kažkokia pateikta. Tai man patinka tam tikros idėjos ir Claire Graveso sąmoningumo lygių teorija, jisai gyveno panašiu metu kaip ir Maslow, kurio piramidė daugelis žino, labiau užpijarinta yra. Bet jo sąmoningumo lygių teorija man labai daug atsakymų duoda, kaip viskas vyksta. Nes mes, pasak jo, sąmoningumo lygiuose mes svyruojam, mes nesam vienam sąmoningumo lygiu. Užtenka, kad mes suspiktumėm su antra puse ir mes labai greitai krentam žemyn į visišką destruktyvą elgesį ir ten šaukimą, kas į užsidarimą, kas į dar kažką. Nu, tai yra žemas sąmoningumo lygis. Ir lygiai taip pat, kai mes būnam kažkokiuose mokymuose ar meditacijose, ar kažkokiuose mes pakylam virš. Bet dažnai mes stengiamės netgi gyventi ne savo sąmoningumo lygį. Ta prasme, aš esu pastebėjęs, kad žmonės pradeda ieškoti dvasinio kelio ir nepraeina kitų etapų. Pasak Graveso, neįmanoma peršokti. Ir jisai, ta teorija tokia gili, jos dėka Mandela Afrikos valstybė ištraukė iš gilios... Darbavės. Jo, tai... Bet
tos, žinai, idėjos, jos keitė mano suvokimą, kaip žmogus turėtų žiūrėti. Ir tam tikrame etape labai logiška, kad mes visus teisėm ir sakom, taip turi būti, nes tai yra toks tvarkos sąmoningumo lygis. Tam tikram lygi mes logiškai nusispjaunam į kitus, nu gerai, jūs būkit savo sąmoningumo lygiuose, aš dirbsiu savo, kad man būtų gerai, po kažkokiam lygi, po to norisi, kad, nu, tu jau pasiekiai, norisi, kad visiems būtų gerai, tas jau dalinimas atina, dar kitas sąmoningumo lygis yra, kai tu pradedi suprasti, kodėl egzistuoja tie, kurie nori visiems įteikti, kodėl egzistuoja tie, kurie patys nori savo uždirbti, kodėl egzistuoja tie, kurie nori visiems padėti, žinai. Ir, nu, kilant dar aukštą, aš nežinau tų sąmoningumo lygių, nes nesu jų patyręs. Bet, pasakiau, yra neribotas kiekis, tai reiškia, kad žmonija gali kilti. Ir tik tiek, kad, sakau, yra dabar didelė diversifikacija, tai yra daug išsiskaidimų yra tarp visuomenės. Tai mes matom ir labai žemų, ir labai aukštų sąmoningumo lygio žmonių pagal tą teoriją konkrečiai. Arnai, jeigu tau būtų sutikta galimybė gyventi bet kurioje pasaulio vietoje ir bet kokiam dešimtmetį arba šimtmetį, ką pasirinktum? Bet kuriam, be abejo, gyvenčiau dabar. Nenorėčiau, gal smalsu būtų pabėgti 10 metų į priekį ir ten 14 metų į priekį, bet dabar norėčiau gyventi ir Lietuvoje gyvenčiau vis tiek. Bet tai reiškia, kad esi laimingas, jeigu nenori keisti? Aš laimingas esu, laimingas. Tas laimingas, at kartais aš mėgstu pasakyti apie savo santykius, kad mes dabar su Dovile esam laimingesni, nei buvom santykių pradžioj. Ir tada žmonėm, vat, kai taip pasakau, kas tavo galvoje įsijungia, koks paveikslėlis. Nu, kad... Jeigu jūs dabar esat, kai tu sakai, kad... Bet mes dabar laimingesni nei santykių pradžio, kai buvom įsimylėję. Ne, kad mes santykių pradžio, žinai, kai buvom santykių pradžio įsimylėjimas būna tas, tokia stadija. Tai mes dabar esam laimingesni nei buvom tada. Sunkiai tikėtina. Sunkiai tikėtina ir dar žmonių galvoja, atrodo, kad tai yra kažkoks romantiškas paveikslėlis, kai mes susikabinę rankom, žiksniuojam ten pajūrį ar ten sėdim prie židinio ir, žinai, apsikabinę vienas kitą. Bet laimingesni tai reiškia ne džiaugsmo kiekį ant tų trigerių, žinai, ant to chemijos, kaip aš vadinu. O kad mes realiai jaučiam progresą. Ar būna nelaimingų dienų? Be abejo. Ar būna nelaimingų akimirkų? Aišku. Bet tiesiog, kai žmogus jaučia progresą, šitą teoriją man kol kas labai stipriai pasiteisino pačiam, jis jaučia tokią pilnatvę ir iš to atėjo toks vidinis laimės jausmas, kad viskas yra gerai. Nes jeigu tu gyveni ir nieks nekinta, tai ilgainiui tu užsistovi ir tau pasidaro frustracija kažkas negerai. Jeigu tu degraduoji, viskas blogėja. Taip. Tai be abejo, kad būsi nelaimingas, tiesa? Taip. Nes viskas bus tik blogiau. Klausim. Jeigu tu kyli, jeigu tu jauti progresą, tiesiog vis daugiau šiek tiek uždirbi, arba vis daugiau turi laimingo akimirkų su žmona, arba vis daugiau atsiranda tokių laisvės, žinai, akimirkų, kada tau nereikia rinktis, nereikia kompromisų kažkokių daryti. Ir kuo daugiau tokių dalykų atsiranda, tuo tu laimingesnis jauties. Tai aš jaučiu, tai jeigu reikėtų taip išversti, aš jaučiu progresą. Ir taip noriu žiemą išvažiuoti ten, kur šiltą pagyventi. Klausyk, ką dar su emocijom? Slepi, sukaustęs esi emocijas, ar jeigu kyla pyktis, tai jį bandai kažkaip išleisti, bet bent jau tokiom, žinai, sąmoningais būdais. Nu, ne fiziškai kažkam trenkti, bet... Šiaip bandau fiziškai trenkti, kai būna pyktis, tas pats Krav Maga man yra labai geras išsileimo būdas. Tik tai tiek, kad tu aš labai ilgą gyvenimo tarpą buvau užsidaręs ir nieko nedarydavau su to tamsiaja puse. Ir aš būdavau labai geras vaikas. Ir tas geras vaikas, į ką išsivedė, kad yra destruktyvių elgesio modelių nebūtinai su fiziniu. Ir aš, pavyzdžiui, intelektinis smurtas labai gerai valdęs. Jeigu kažkas bando su manim ginčytis, kažkokioje vietoj diskutuoti, aš labai lengvai galiu patapti tuo, kuris sugeba pažeminti jį dėl to, kad aš protingiau įrodysiu savo tiesą. Bet dabar tai vyksta? Aš manau, kad nesąmoningai tai vyksta kiekvieną akimirką, nes tai yra mano elgesio modelis, kurio aš gyvenau ilgą laiko tarpą. Tik tai aš dabar save gaudau, nes ypač tose vietose, kur yra man labai artimi žmonės. Ir, nu, tu dar nesi man labai artimas žmogus, kad aš labai stengiu įsigaudyti, bet, tarkim, ateina Dovilė ir jinai nori būti tiesiog suprasta, o aš pradedu įrodinėti, kad jinai yra neteisi. Ir galų galiai įrodau. Ir tai yra baisesnė, man atrodo, smurto forma, nei net mušimas kartais, nes jin gali parodyti mėlynės ir sakyti, Arnas yra blogas, jeigu aš muščiu ją. O jeigu aš jos nemušu ir aš tiesiog įrodau, kad aš esu teisus, tai aš esu ne tik tai, kad smurtaujantis prieš ją, bet dar ir teisus ir visi aplinkui žiūri, tai Arnas geras, tik jis teisus buvo. Nes loginiai argumentai mūsų visuomenėje viskas yra, o Dovilė ten nori būti suprasta.
Ir čia reikia labai svarbu savo pagauti ir to nedaryti. Tai čia, žinai, momentai, kada aš pradedu įrodinėti ir aš iki šiol pagaunu save, kad aš pradedu įrodinėti. Ir va čia yra tos užspaustos emocijos, kad jauti, kad yra viduj kažkokios. Ir tada supranti, kad palauk, ką aš darau. Tai yra nekonstruktyvų santykiams. Tai aš visai ne to noriu. Aš noriu iš tiesų, kad Dovilė būtų laiminga, kad aš būčiau laimingas. Aš noriu džiaugsmą patirti kartu ir... Tai sustoji. Visą per tą prizmę, kad aš noriu, kad mes būtume laimingesni, jeigu šitas veiksmas manęs nepriveda prie tikslo, tada jis... Tai neveikia, nu elementariu. Nu, tai, ką daro? Taigi, tai yra gynybinė reakcija. Kodėl taip yra? Todėl, kad kažkada vaikystėje tai buvo gynybinė reakcija, kad kitu būdu aš neišgyvensiu, tai yra, aš jausiuosi nemylimas arba nesuprastas arba nepakankamas. Ir tuo metu išsivystai tai ir dabar va, norisi būti svarbiu santykiuose, nu tai kaip aš įrodysiu, kad aš esu reikšmingas, aš įrodysiu jai, kad jinai neteisi. Bet atrodo, auka visada tobulai atitinka budelį, Dovilė sugebėdavo priešingai padaryti. Kaip įrodyti man, kad aš esu, kad mano tas įrodymas visiškai nieko nereiškia. Jis užsisklendžia savyje ir visiškai nekalba. Ir staiga mano įrodinėjimas tampa visiškai bevertis. Ir žiūrėk, tai yra destruktyvus kelias. Aš bandau destruktyvų metodą, jinai, tada aš dar labiau bandau įrodinėti, dar labiau užsisklendžia ir mes sukamės žemyn. Ir, nu, ir buvo ten, kur buvo. Ir buvom ten, kur buvom. Ir dabar, kai pastebiu, kad, o, čia senas elgesio modelis. Ir jis man tarnavo tam tikrų metų, ačiū jam, bet dabar aš gal geriau nueisiu, apkabinsiu ir pabūsiu tiesiog apkabinęs Dovilę. Ir viskas pradeda keistis, bet tos emocijos viduje vis tiek jos atsiranda, tai yra tas pilnatvės nebuvimas ir tada nu, labai gerai nueiti išsidaužyti. Bet reikia mokėti sukaupti ir tik tai tada atlaisvinti. Tada... Visi mes mokam kaupti iš tikrųjų. Nu, žiūrėk, tik ir tu esi tikrai turėjęs tų tokių superkompensacijų vadinamų psichologinių, kai atrodo viskas yra gerai ir tą dieną kažkas negerai sekas. Ir koks nors, žinai... atsiprašau iš anksto, asilas užstato tavo pravažiavimą. Ir taigi visiškai neadekvatu yra išsilieti tiek daug pykčio ant vieno žmogaus. Mes gyvenam name, kur šalia yra naujas etapas statomas. Ir ten nuolatos užstato pravažiavimą. Ir aš esu net turėjęs, kaip iš tų negatyvių atsiliepimų, daugelis būna tokių, žinai, kaip mes vadinam, pilnatiniai, nu, kur per pilnatį parašo, kur ten, nu, kur nėra ten apie ką šnekėt. Bet aš esu turėjęs konstruktyvų vieną tokį, aš dariau webinarą apie pasitikėjimą savim ir ten žmogus rašo, sako, jūs pažiūrėkit, kas čia iš tikrųjų tas žmogus yra. Aš buvau užstatęs jam pravažiavimą ir su kokiu pykčius. Ir tai buvo, nu, tikrai istorija, dabar tikrai tai buvo. Aš tikrai atėjau ir tai yra super kompensacija, kai tu būni neišsidaužęs niekur. Nu ir vieta, kur aš prarandu savitvardą, yra vairavimas, kai man kažkas, nu aš išvažiuoju, man daug dalykų dega ir sako, tai čia tik 10 minučių. Tai tas tik 10 minučių yra kiekvieną dieną. Jiems tai yra tik 10 minučių, nes jie vienintelį atvažiavo išsikrauti, o mums tai kiekvieną dieną užstato. Ir nu, kaupėsi vienam, aš nieko nepasakiau antram, nieko nepasakiau trečiam, ketvirtam, penktam. Ir šitas atėjo. Nu ir ateinu, ir tada ateinu su visų įniršiu, ateinu, sakau, duok man savo viršininko telefono numerį ir aš čia. Nu ir tada su visais grasinimais, bet tai yra nu, neadekvatu, jis tiesiog užstatė. Jis yra geras žmogus greičiausiai. Jis taip pat norėjo išsikrauti, jam taip pat sunku nešti. Ir tada, net ir po to atveju, žinai, aš galvoju, palauk, negerai, aš jau pradėjau ieškoti būdų tobulėti šitoj sveti, kaip konstruktyvus konfliktų sprendimas ir aš suradau būdą. Ir žinai, kas yra įdomu? O čia vizualizacijos esmė po to. Kai aš suradau būdą, kaip spręsti konstruktyviai tokius konfliktus, man nebebuvo užstatę automobilio. Pasakau? Būdą? Jo. Mes dažniausiai ateinam grasindami identitetui. Tai yra, pavyzdžiui, net ir kai mes at vienas kito ten, tarkim, nepažįstam ir sakai, Arnas yra nu, iš principo blogas. Taip. Ką tu žinai apie jį, tai kad tiesiog jis padarė kažkokius veiksmus, kurie nėra geri. Ar jisai blogas ar ne, tu nežinai realiai. Bet mes ateinam grasindami identitetui iš karto. Ir jeigu aš ateinu prie vairuotojo, sakydamas tu ir ten epitetai, kad ir kokie jie būtų, kad ir jie galėtų būti nebūtinai ten visiškai necenzūriniai, bet jie vis tiek yra žeidžiantis. Tai aš jam rodau, kad jis yra prastas žmogus iš karto, kad jis blogas, jis nepakankamas, nemylimas. Jo, o jeigu aš ateinu su kita idėja, kad žiūrėk, ateinu, tu esi geras žmogus iš tiesų, tiesiog tavo elgesys yra dabar toks, kuris man kenkia ir nu, greičiausiai ir tau labai smarkiai nepadeda. Ir aš
Tik tai pagavęs šitą idėją, nes aš pradėjau ieškoti atsakymų, radau, kad nu, reikia ateiti negrasinant identitetui. Tiesiog identitetas akivaizdu, kad yra geras visą laiką. Tai yra, nu, kas mes tokie, kad teistumėm. Gal ir yra blogų žmonių, aš nežinau, aš jo nepažįstu, tikrai vairuotojo nepažįstu. Ir aš atinu pas jį ir jau eidamas galvoju, nu, tu esi geras žmogus ir aš noriu tiesiog, kad tu patrauktum mašiną. Man net nėra tekę pilno sakinio pasakyti. Aš ateinu su ta idėja ir dažniausiai tai nebebūna pikta veido išraiška, ateini, tu, nu, tu geras žmogus, nu, patrauk mašiną nu, trumpam, kad išvažiuočiau. Aš prieinu ir sako, tai aš tuoj patrauksiu, jums išvažiuoti reikia, ne? Iš karto pat žmogus. Nors prieš tai, kai aš piktas ateidavau, man yra buvo, žinai, net kokiu atveju, kai aš ateinu ir ten buvo, neišsikrovinėjo, bet su tais, žinai, kur nusileidžia, nežinau, kaip tos kojos vadinasi, ir pasikelia šiek tiek pats automobilis ir ten išsikrovinėjo kažką. Ir aš išvažinėjau toks užstatęs. Ir aš gyvenu nuo biuro 5 minutes. Tai reiškia, kad jeigu aš išvažiuoju prieš 5 minutes, tai žinau, kad aš po 5 minučių būsiu biure. Ir man sako, nu, čia reikės 15 minučių plaukti. Tai reiškia, kad aš 15 minučių vėluoju kažkur. Aš sakau, patraukit, sakau, čia jūs neturi teisės ir aš ateinu iš karto su to. Ir žiūrėkit, aš jokio epiteto nenaudoju, aš ateinu tiesiog patrauk, žinai. Dažniausiai tu einu dar, nes žinau, kad statybose nesupranta, jie tenais visų tų mandagybių, nesu dirbęs kažkada. Ir sako, man tada, mums sugedo tas šitą aparatas, kuris reguliuoja, sako, mes negalim patraukti, mes tik išsikrovinėt galim. Aš sakau, kas sugedo tau? Ir prasideda ten toks, duok savo viršininko telefono numerį, aš ten jau pasiemu numerius fotografuotis. Ir ten, kas tavo viršininkas, ir ten kažkas prirodo, kad tenais yra, aš jau einu link to viršininko, ir staiga pasitaiso viskas ir išvažiuoja. Bet žiūrėk, mano diena sugadinta, jo diena sugadinta. Niekas namie. Nu, nieko gero. Bet jeigu aš atinu ir sakau, man atrodo, kad fainas žmogus esi, matau šypsenas, kad nu, aš suprantu, kad tau reikia išsikrauti. Bet nusiraskim kompromisą, kad nu, dabar tu pakelsi, išvažiuosi, aš išvažiuosiu ir mes apskeisim. Ar visada suveiks, aš nežinau. Bet... Pabandyti. Bet bent jau šitas būdas tikrai konstruktyvesnis yra. Klausyk, paskutinis klausimas visada pas mus toks tas pats. Įsivaizduok didelę aikštę, daugiau žmonių, daug kamerų įvairių, visos nukreiptos į tave ir visiems pasaulio žmonėms transliuoja gyvai. Ir visi žiūri ir stebi, ką tu jiems pasakysi, ką tu jiems pasakytum. Gyvenkit prasmingą gyvenimą. Ir netgi gyventi prasmingą gyvenimą nėra labai sudėtingas dalykas. Nes visą laiką, kai mes patenkam į tą srautą būseną, tokią, kada dingsta laikas, mes darom kažką, kas mums yra prasminga. Net jeigu kai sėdim su draugais. Ir prasmė mūsų gyvenime yra priklausanti nuo to, kur mes dėmesį nukreipiam. Nes net veiklose, kurios mums nepatinka, mes galim surasti prasmę, jeigu mes nukreipsim į tam tikrus dalykus. Aš kažkada dirbau padavėjai ir šveisdavau įrankius. Ir aš jaučiausi laimingesnis, negu kai kurie dirbdami administratoriaus darbo tam pačiam restorane, nes aš žinau, kad yra mano pakeliui stotelė link mano tikslų, kur aš einu. Nes mano dėmesys buvo ne, kad mane čia žemina, o kad atvirkščiai aš gavau galimybę lip dar vieną laiptelį į viršų. Ir jeigu mes tinkamai nukreipiam dėmesį, mes galim gyventi prasmingą gyvenimą. O dėmesys valdomas irgi yra labai paprastai, tiesiog kokybiškais klausimais. Tai yra, žmonės labai apsunkina visą tą idėją, bet iš tiesų. Jeigu žmonės gyvens prasmingą gyvenimą, jie jausis laimingi, aplinka jausis laiminga. Labas, aš turiu tam labai gerą naujieną. Jeigu tau patiko šitas podcastas ir tu norėtum pamatyti, kaip Arnas Markevičius veda gyvus seminarus, beje, aš sugirdėjęs kažkokių tai neįtikėtinų istorijų, kad ten būna ir konfeti, ten būna ir ašarų, ten būna ir džiaugsmo, ten būna ir šokių, ir kažkokios tai šviesos, muzikos, diskotekos, ten būna kažkoks kosmosas. Iš tikrųjų, gaunu labai daug žinučių, tokių, kad blemba, Vadimai, padaryk kažką su Arno, padaryk kokį nors seminarą bendrą ar vien tik tai Arno seminarą organizuok, kažką panašaus. Ir žinokit, aš jūs išgirdau ir jau šį balandį, taip, balandis atrodo ir skamba labai labai toli kažkur, bet žinokit, laikas bėga labai labai greitai. Taip kad šį balandį, balandžio 13-14 dienomis, įvyks 2 dienų konferencija Life Accelerator 2019. Iš viso bus 10 lektorių ir vienas iš lektorių bus Arnas Markevičius. Arnas Markevičius papasakos apie santykius. Jo bus pilnas seminaras vien tik tai apie santykius. Jisai prižadėjo, kad bus visiška bomba gerąja prasme, kad bus neįtikėtinai gerai, bus geras emocijos, bus labai naudingas ir praktinis turinys. Ir gera žinia yra ta, kad dabar vyksta iš ankstinių bilietų pardavimas. Dabar vietoj prastos kainos 119 eurų, dabar kaina yra tik tai 49,90. Draugai, šią kainą laikau vos keletą dienų, taip kad maršai video aprašymą spauskint ant nuorodos apačioje. Įsigykit bilietą 2 dienom, balandžio 13-14 dienomis,
Litexpo rūmuose arba online transliacija, jeigu esat iš kito miesto arba kitos šalies, nepraleisit gerų emocijų, praleisit gerai laiką, pasikrausit teigiamom emocijom ir gausit labai daug naudingų ir praktinių žinių. Pasimatysim balandį Life Accelerator 2019. Bam! Kiek daug informacijos per dvi dienas galima pasisemti čia. Tu esu pasižymėjęs, bet kelias labai geras mintis, tai iš tikrųjų reikės iš karto galima bus prisakyti. Čia tiesiog daugiau lektorių, didesnis informacijos kiekis ir dvi dienos, jas aišku, duoda daugiau naudos, daugiau vertės. Labiausiai patiko, tai motyvacija visų dalyvių. Pyrė į šikną iš tikrųjų labiausiai ir praktinės užduotis, ir praktiniai įrankiai, kuriuos reikia taikyti, norint kad pasiekti savo tikslų. Daug patarimų, kurių ne teoriškai, o daugiau praktiškai galėsiu pritaikyti ateityje. Labai daug informacijos ir stepų, kaip daryti Facebook reklamas arba Facebook kompanijas, kaip konversijas didinti ir taip toliau. Vienas iš dalykų, kuris įstrigo, tai atostogos. Atostogaus tikrai mėnesį ir pasižiūrėsim, kas iš to gausis, nes seniai neturėjau atostogų. Pirmieji mano žingsniai yra, kad noriu 5 ryto pradėti keltis, žadintuvas ir to jau yra nustatytas. Iš tikrųjų labai patiko pats paskutinis pranešimas, nes buvo labai daug praktikos. Nu, tokios kaip pritaikomų dalykų, gal mes nesipraktikavom tarpusavį, bet labai daug per istorijas pasakojo ir galima iš karto mintimis pritaikyti savai situacijai. Ypatingai įspūdį padarė man Mildo Sabienės, Mikėno. Aišku, Žilvinas visada charizmatiškas, visada turi savo labai gerą energetiką. Aišku, Povilas Petrauskas kaip visada, apie mūsų kodėl, tai visada jis būna įdomas. Kiek kontaktų nešiai po šitos konferencijos? Kiek kontaktų? Nu, kokia 15, nu. Palyginti su įvairiom konferencijom, tai apskritai man, pavyzdžiui, patinka, kad yra pertraukos kažkokios. Tai norisi siekti tikslų ir, kaip Milda sako, priartėti kiekvieną dieną arčiau savo tikslo. Tikrai rekomenduočiau, nes tikrai, manau, neišvaistytas, o prasmingai praleistas savaitgalis.